Niekas neruošta. Filmuojam. Labas vakaras, ne. Jūs žinojai šiaip, kad Egis žiauri turtingas yra. Taip. Aš esu buvęs pasiegi namuose nėra nei vienos rankinos. Ta prasme. Nu, taip ant spintelio nei vienos rankinos nėra. Aš galvoju, ai, čia tos, kur paspaudė. Jo, seniai, pasiviški, nei vienos rankinos nėra. Jamgi jo tėvam Palangos tiltas priklauso. Jo, nežinojot? Ne, čia rimtai, Egis. Taip. Rimtai? Eiktų, na. O tai dažnai nuvarai savo vaiko ant tilto. Ja. Tu vaikas turi, aš gi buvau pas tave namuose. Tu vaikas turi? Darželį gal buvo. Ne tuose namuose, buvai, jis ant tiek turtingas, gal tu antruose buvai, tu svečių namuose. Tai pažiūrėk, Instagram'e pilna nuotraukų su jo vaiku. Ai. Šiandien turime labai nuostabų svečią, tai yra tave, mūsų... po 100 metų pirmiausia. Kur, bastės, jinai po Bahreinus visokius. Bahreinus viškai kitą pusę pasakyti. Belgija, nu iš Bairdėsą nebuvo. Bangladešas, Bulgarija, Bolivija. Jo, grinai, aš dabar važiuosiu visą šalis, kur iš Bairdės. Ant bybės svarbiausia. Bet tu pati nusarbatėlėsi, ne? Geriai. Kas Vyta yra? Nepradėjai? Kodėl man... Nepradėjai ką ir pridą. Aš čia taip sustambėjai. Kto nach. Šiandien turim vieną prastesnių Lietuvos komikų pasikvietėm. Tai yra Mindaugas Laskovas. Kaip ir dar nėra, kad labai prasimušęs. Ir nėra, kad daug mes tikimės iš jo. Bet iš gailės čia šiandien, kadangi Garšva negalėjo, tai... Ne, šiaip iš tikrųjų aš esu Garšva. Tiesiog man... Tik nieks ne... Visi buvo ant feromonų, kaip iš to video, ne? Garšva ir tiek piso testosterono, kad prasisuko ciklas, jis ir čia yra jaunas berniukas. Čia kaip Garšva ant mėnesinio atrodytų dabar. Jo, čia kad šitaip. Ne, bet turim labai mylimą, gerbimą Mindaugą Laskovas. Mindaugas mane apšildo beveik visuose renginiuose mano stand-up'o. Tai labai, labai džiaugiuosi, labai puikiai apšildo, kol kas nenuvydė nei karto. Labai džiaugiuosi. Ačiū, ir labai. Atsimenu po vieno pasirodymo, tada, kai Vilniuje apšildėmės kartu, buvo pirmas pasirodymas Vilniuje legendose. Ir aš atėjau ir aš jau toks biški myrės buvau. Ai, ne, mes su tavim buvom antram, mes su Zimkat. Ne, jo, ai, neatsimenu žodžių. Bet aš myrės toks truputėlį, ten visus per balės atėjau. Visus tiesiog prakaituoju, kad aš žiauriai šalta man ir visus prakaituoju ir tada grįžau namo. Iš karto apsivėmiau. Ir man, blėt, siunčia video, savo, po 17 pasirodymų su Vyta Žyba, ir tiesiog, blėt, bėmė, ir tu girdi, kaip tie gabaliukai, tie lutuliką krenta. Aš galiu parodyti, jeigu tenais, tipo, bet tenais nebuvo paprastas vėmalas. Žiūrėk, tu nusiūsi šitą jėgį ir dabar spėjimas, kas įvalgot jautrus skrandis, tiesiog prasukit. Pasigarsinkit. Pasigarsinkit. Ir man, blėt, Laskovas atsiunčia, va, pasirodžiu su Vyta ir va toks. Slėginį tiesiog. Atrodo, kad vandenį nuleidau. O, išgiliai čia, ja. Labai. Bet čia jau buvo paruošęs, jis jau buvo pasiruošęs išeit. Nu jo. Šiaip, sakau, aš grįžau. Aš iškirpęs esu, tiesiog, kad galėčiau žmonėm rodyti. 23. Ar realiai kaip vandenis moterį nubėgo? Nu, sakau, ja. Sakau, atrodo, kad vandenį nuleidau. Ir aš grįžau į baraką tada, ir kambariokimo, kaip tik ten buvo, ten dar pasikvietė vieną draugelį, jie ten įsidėjo, gėrė kažką. Aš grįžau, nieko nesakęs, tiesiog atsiguliau į lovą, o galėjau kokį 20 sekundžių, atsikėliau, nuėjau į tūliką, ir aš net nespėjau daryti iki tūliko. Aš prasidariau duris, ir jau pradėjo kilt viskas, ir aš ten visas sienas nuvėjau, tai toliau aš tenais užsidaręs, kur aš tam tūlikė, ten, nu, barakė žiauriai mažas tūlikas. Jeigu, pavyzdžiui, tu šiki barakė, tau keli beveik remiasi duris, tai aš... Čia kaip aš Rainė yra. Tai aš apsižiūrėkęs kojom, žinai, tai buvo tą tūliką pasilengęs, vėmiu, žinai, ir rašau žinutę, tai buvo kambariokui, kad ar gali atnešt popierius. Ir atnešė to popierius ir aš tiesiog vienu metu įsirėmęs į sieną, vėmiu. Ten, kur buvai ir dvėmės? Kita ranka, ne, kita pusė. Sijista tiesiog. Ir kita ranka tiesiog valiau visus tas memalus. Nuo sienos, kol Laskovas sugalvojo perdažyti barako tūliko sienas. O tai kodėl tu tuo pačiu metu negalėjai laukti? Aš tiesiog, nu, aš mėgstu barako. Tam is money. Jo, kur aš taupau laiką dušė valausi dantis, Laskovas ir vėmė. Laskovas, kol prausės pašiką, dar vanioja. Toli eisiu. Ne, šiaip nešiku, bet aš šikdamas kartais valaus dantis irgi, kad stupit laiko. Ypatingai šitą darau dažniausiai, kai pachmielas būna man. Šiandien nedariau man biškai. Bet šiaip, aš irgi esu šitą daręs, kad kol šiku valaus dantis. Jo, labai patogai yra.
Jo, nes tu prisėdi. Tik teisėjo tas dalykas, aš nežinau, kaip tu darai. Aš kai šiukur valos dantis, aš, nu, taip, taip sėdžiu ir taip bandau išspjauti. Baltoji zalupo. Winter freshas. O jis tik apsispjovęs. Jo, jo, ir save, ir tulkės apsispjovęs. Nu, bet, tipo, koks jausmas jūs esat kažkaip mėtom savo nu, išsitrynę? Ir, tipo, gaivų malono, ar toks labiau greužia? Kaip... Blet. Nu, aš su dantų pasta nebuvau apsispjovęs. Nu, bet, tipo, esi kokio mėtom. Ten. Bet nešaldo dantų pasta, žinau. Nešaldo? Nešaldo, ne. Ne. Tu grįšim po 5 minučių. Tiesiog dabar išeina. Integracija. Colgate triple action. Bet pasvita čia balta. Aš įsivadysiu, jau galėsiu paspjaudyti. Nenorėčiau. Va tokia pradžia. Va, tai, gerai, tai pradėjom. Gerai, Vita, blemba, no. Nesimatėm 100 metų. Žiūrovai klausė, kur Vita, komentaruose rašė. Čia biškai ispaniškai skamba, kur Vita. kur Vita. Na, jeigu tipo, būčiau Vita, mano būtų šauktų kur Vita. Arba jeigu būtum kurva, galėtum irgi būt kur Vita. Arba ties. Nu, čia šiaip pastebėjimas. Galėtum, nu jo. Tai kur buvai, Vita, papasakai? Buvai biškį, buvo breakdownas? Buvo breakdownsas, mental breakdownsas mano. Nu, pervargau. Pervargau, atsitraukiau, palisėjau 4 mėnesius nuo visų laidų, nuo visų komikų. Man jau buvo irgi zaibal komikai visi. Tikiu, skirs los galas. Jo, nes, nu, tipo, nes dar buvo turas, tai... Nu, yeah. Matai, žinai, nu... Bet šiaip truputėlį jokingai atrodė visas tas taip tavo išėjimas į tą pertrauką iš šono, žinai, nes ten vieną dieną ten visus nachai sintinėjai ir kitą dieną tiesiog aš darau pertrauką. Blet, žinok, kažkai šiandien kraujo rezultatus pamačiau, man labai nejokinga dabar jau atrodo. Okay. Nu, aš tada, blet, žinok, nu jo, jaučiuju, kad jokinga, nes man buvo tikrai, man tai ir buvo tas momentas, kur taip apiskit visi nachai tiesiog. O kas esi labiausiai iššūkį? Aš kažkaip galvojau, nežinau, čia tiesa, ne tiesa, aš galvojau, kad jai to labai daug gavai, ne? Ten ir... Jo, nu aš visur pabieškį dėjosi, daug darbų buvo apskrosiu, kaip tradiciškai, žinai, arba aš nežinau, pas, kai matydavo irgi anksčiau, kai standartu bėdavau varu kokius 3 mėnesius, tada 5 mėnesius manęs nematysit vėl. Nes aš vis pervargstu, man reikia atsikra, aš nemoku, tipo, žinai, normaliai darbus dėti. Švarau max ir po to man pizda, aš tada turiu atsitraukti ir dabar jau buvo labai perdegiau, nes visą tą turą blėt planuotis reikėjo, tada dar... Gerai, kad man aiškiai, nes Laskos nežino, kas yra darbas. What? Ne, aš taip su Vita, kai važiavom visą tą turą, tai aš Vita apšildžiau tuo metu, beveik visų pasirodymai, kaip ir Vita minėjo, po to plus dar Emilis buvo ir aš dar, man dar sesija buvo ir aš dar pilną etatą dirbau. Tai kas jau kas, bet aš tai žinau, ką reiškia dirbti. Wow. Darbo liaudis. Jei ką. Čia nežemė. Ar tas darbas mokesčių deklaracijos įspindės klausimas? We'll be right back. Žymėk šitą, kad supratau, tai tu varėjai, kur tu atostogavai? Aš Barbados, kur Rihanna gimus augus yra. Ir kaip tau ten? Gražios moteris. Yra gražių, yra tikrai gražių, nemažai su viršsvariu, nes matos Amerikos biškį įtaką, tenai maisto kiekį yra. Taip prisiderinai lengvai. Pidarė, tu, ble, aš negaliu, tik. Gerai, supratau. Ne, tai gerai, važiuojam. Toks durnas. Vitos integracija Barbadose. Prieš atostogas piso tik submarinus 4 savaitės. Nežiai, panašiai ir buvo, iš tikrųjų. Nu, šiaip jo, nes mes vien degalinių maistą valgėm. Va, tas yra žiauriai žoska su turu, nes tu važiuoji ir tu valg degalinių. Tas mes, kiek... Pas mane Red Bullio skarbių, aš galėdau užsluoti iš mašinas, nes važiuoja 4 žmonės. Ir tarkia... Tas kovo atlyginimą tiesiog depozito čekis. Bet aš net neduodau, aš jam tiesiog surinkdavau skarbas. Ir net neduodau pačią čekį, turėdavau prisiduoti. Žinai, į baraką, kur visi iš barako su depozitu, tai į baraką. Mes kažkada esam pridavę depozitą irgi iš barako, kad, nu, tipo, išvežė kambariokas depozitą ir ten gal 2-5 eurus, žinai, gavo. Tai kas yra 200 pm butelių, o barakė mes ten 16 kvadratų turim, žinai. Tai 200 pm butelių, 16 kvadratų, tu kokius 3 kvadratus jaučiu prarandę.
O tai ne balkonę laikėt? Ne, balkonė pas mus balandžiai gyvena. Jo, geros širdies. Nu, jo, jo. Nu, bet ten visi sulėtikė geros širdies pas visus, man atrodo. Ar jo, jo. Nu, jo daug pas daugumą prišką ten žiauri. Ir taip, o, jeigu reikia kuo greičiau ten išvaryti tos jų dizdus išvaryti. Kažkaip, nežinau, aš tai užtegul tik gyvena. Pas mus yra kažkada, aš esu radęs balkonę kiaušinį tą balandžią. Ir, ir ką darai? Nieko palikau. Va, pakabukas. Bet kažkada išsirito balandžiukas mažiukas. Aha. Bet neišgyveno, numirė. Ir tikriausiai vis dar balkonė. Išvyliau kopūstą į lapą. Tokį pailgą. Na jo, ir po to atpydė. Nu jo. Tai jo, tai va, apšydamindė, tai va, atsau. Ir tas, va, tai yra, kai su tūru važiuoja, nu, tipo, ten koks vakaras grįžti, nu, nebenori jau ten vadytos mašinos, nes visi šonai ir už sėdynių prikišta yra nuo šitų dešrainių, nuo sumuštynių, ir tada skarbi. Veipų dėžutės, blėt, Deividai Vizgirda, nako, žinau, jo. Kad žiūri, suka, užpisai durelėse palikta savo veipų dėžutės, jo. Susirink, blėt. Veipų dėžučių, veipų papiriukų, tada, kadangi pas mane mašino, mes rūkom, tai, blėt, ir darbikų ten randi kažkur iškrytusiu, tada skarbių, belen kiek, tarsime, po kiekvieno pasirodymo bent kokias tiek 8 skarbės. Ir žinai, taip, mes turėjom tiek 19 šou ir tiesiog ten renki, ten, nu, ten yra, nu, tiesiog. Tu galėtum pasidaryti tą ant galo skardinių grilianų kur Just Merit, tik tau būtų 20 metrų. Tiesiog paskui Fordo tempėsi. Šiaip jos Fordas, tai važiuojantis vartynas visiškai gerai, ten jis iškišta tą mašiną, ten vainikais, huikais, visokiom nesąmonėm, kur aš būdo sunku tai mašinai labai būdavo. Ir žinai, kai važiuoji, dar sausio mėno buvo irgi, žinai. Jo. Ir mes važiuojam, ir atrodo, kad pro duris visas pučia, tiesiog visas ten keuras pučia, ten jokios garso izoliacijos nėra, kad tai biškai sunku buvo. Ja, nu, tai vat aš galvo, gal reikės jau ant kito tūro išėsi nusipirkti kažkada. Bet tu laikyk, padaryk kokį, nežinau, didelį vazoną iš to formą. Aš noriu, man yra mintis, kad padaryti vasaros teraso į šou vasarą ir atvežt Fordą, kad žmonės galėtų įlipti, apžiūrėti, nusifotkinti, ten norėsiu original, žinai, tipo. Jo, būtų bairis. Ir mes šiaip šnekėjom, kad galima būtų ten po to tiesiog išvežti pas jos tėvus į Kupiškį, ten nupjauti stogą ir padaryti baseiną. Jo. Čia, nes tie galima, žmonės, jeigu turite idėjų, ką padaryti su Fordu, rašykit mes. O mažas rašo parduoti, tiesiog parduoti. Jo, nes nu, mes tada važiavom ir Jonavoj, lūžo Fordas. Jo, važiuojant į Jonavą, jo. A ne? Jo, mes važiavom ir beveik visą kelią padangą į sparną lietėsi. Jo, ir taip, ir jaučiam kiekvieno duobė, pizda, yeah. Tarsi mes žiauri jaučiasi, ir tada kažkurioj pusiaukėdai sustojom, ir ten sninga, belenkai, visą laiką iškšalta, tie išeina myštėm, ten nušalo bibėjai, grįžta, ten visi, o... O, jo, vyta, pizda, nogais papais prieš pūgą, blėt. Jo, stipri moteris. Ir išeina ir žiūri, sėdas Fordas, tarsi mes literaliai ant padangų. Tuoj, Džiulė, loja, tuoj atsivesi Džiulė. Jūs kalbėkite. Gerai, nu žodžiu. Tai blėt, papasakai man, davai, papasakai apie Fordą. Atsimeni va mindę, kaip tada sėdo Fordas ir tada tų padangų. Pala, ką mes dar? Mes tiesiog davažiavom ant 5 kilų. Mes išlipom, pasižiūrėjom, tada supratom, kad ne vienas iš mūsų nieko nesprantam apie mašinas. Šitą geriausia, kur visi žiūri, tipo, na, kažkas, kažkokia dalis lūžo. Ja, ir lipom ir važiavom toliau savo ir davažiavom, po to meldėmės, kad grįžtume atgal ir grįžom. Grįžom ir tada jau pizda, viskas, palikau Fordą. Džiudytė. Ir išsinuomau mašiną. Ir tada važiavom likusią dalį su mašina nuomuota. Tai visai buvo smagu, kai jų muzika. Po to išsiaiškinom, prieš mane, kadangi Fordė nepasijungė auksas ir mes muziką turėdom, kai baigęs radijas, kai kur netraukė tiesiog iš disku, pas mane buvo tipo 5 diskai, tai mes iš tų Queen'ų diską kiekvieną kartą. Tiksliai, jogi elitų važiavom. Jo, ir visą laiką reikėdo klausytų jobanų diskų, kur jų išknysė. Ir po to kažkurio metu Eneida, asistentė, tipo, tiesiog atnešė kažkokią parašiuką, kur įdedi, kažkoks moderatorius kažkoks. Ir, jo, tipo, pagal radio bangas. Ir, jo, pagal radio bangas. Aš net nežinau, kad tokie dalykai egzistuoja. What the fuck, kodėl man niks nepasako. Ir idėjo, nes tau 30 metų, tai... Ne, bet, tai tai, bet šitas toksai jau 2-5 vos nevaibas. Nu ne visai, aš nesutinku pas mane. Pavyzdžiui, mes kaip mokyklai buvom, tai kai klasiokai ten pirduodo tas senesnės mašinas, tai, nu, tai beveik visi modulatorius naudodo. Tai čia 2-5. Kai vadinas modulatorius? Modulatorius. Palauk. 2-5? Ne, aš mokyklą... Ai, 2-15. Tu prieš 2 metus baigi mokyklą? Aš prieš 4 metus kokius baigiu mokyklą tik. Nu na. Nu tai žodžiu, gal, tai tada prasidėjo geresnė muzika.
pasiėmė mašiną, bet tada sakau, vat, padariau tą šūdiną dalyką, kad važiavau, nepadarykit žmonės klaidos, aš tipo važiavau ir persirikiavau, kad nusukti dešinę, čia kur nuo Akropolio važiuoja link žiedo, Jepačia. Mm-hmm. Jo. Ir aš į Narbuto, nu ne į Narbuto, ten tas gatvedės link žiūrino norėjau nusaukti ir pys nufotkinu ir galvoju, aš neviršiau greičio, tai gal kitą mašiną nufotkinu ir parino būdą, pasirodo, tiesiog aš važiavau tipo autobusų juostą, yeah. ar aš per anksti persirikiavau, ar tipo jau nufotkino, kad autobusų juosto ir parėjo baudą. Gerai, sumokėjau baudą, bet tada dar parėjo bauda dėl to, kad nuomota mašina ir jiems administracinės išlaidos, kad persiūs man baudą pys 5 eurų dar. Ir karočia, tai va, karočia, gavosi man tą nuomą mašinos 3,5 eurų bauda ir ne, nežinau, kiek bauda, nesimenu, bet dar 5 eurų administracinės, tai gavosi man redai Fordo kainą 3 savaitėms, gal net taip, daugiau. Taip, depozitą priduosi. Tai, tai va, tai labai gerai, kai išvariau Barbadosą, tėvas tiesiog pasiėmė, aš sutaisė Fordą. Jo, čia tai stebuklas buvo. Man kai pasakė, kad Fordas vėl važiuoja, aš iškinu stebuo. Aš galvojau, kad, nes mes jau palaidojom, po jo novos jau palaidojom, jo. Tą Fordą galvojom, kad jis jau nebeatsigaus niekad. Bet iš kitos pusės, šiaip žiauri daug ištraukė, nu, taip pat Belinkėgi pravažiavo, jo novai ten buvo, ten vienas paskutinių, jo, man atrodo, jo, pasirodėm. Ten gal iki 5 buvo, aš šešau. Jo, jo, mesgi ir Klaipėdą movėm, ir taip. Ten visur, ten Belinkėk daug iš tikrųjų Taip, tik plungė, iki Klaipėdos su to Fordu važiuoti, pizda. Na jo, nes, nu sakau, sunku buvo. Nebuvo taip pat žiauriai mėgavus. Bet gali būt, kad čia, žinok, čia ta Fordo dvasi tave persiekio, kad specialiai jisai užprakeikė tą išnuomotą mašiną ir tave iki gyvenimo galo, na, tauges naujas mašinas, pamatysi. Arba turėsi pirkti Fordą visą laiką. Aš tiesiog visam gyvenimu pirksiu ir tiesiog naujesnį Ford Focusą pirksiu visą laiką. Bet tai yra dar. Jo, dar yra. Jau, jau matau, kaip tas automobilistas užkalbė. Man net iš Fordo atsavybės rašė. Jau žymisi. Jeigu viskas gerai, tai irgi turi fuck you money, ne? Ne vienos rankanos neturi namie, tai gali savo leisti. Jeigu jis pasigimdo vaikus, kad man daliu parduoti jo, tai... Tai va, tai man su to Fordu, mes važiavom, į, mes turėjom, buvom savaitgadai išvarę visai, mes turėjom plungį pasirodymą ar kitą dieną Klaipėdoj. Tai tipo, mes ten buvom jau tokie, va, čia varysim, tūsim, ir mes kažkaip, tipo, visa ta kelionė, dar pasirodymas, mes nuvaim tą Klaipėdą ir tokie, ai, išgėrėm po vieną laus ir šisom miegot. Vieną laus išgėrėm, grįžom ir tiesiog atsikėlėm ryte po to, kaip šeima, kur bando susitaikyti jėlą su motinė. Tipo, numarėm pavalgyti, numarėm į kiną ten 12 valandą. Ai, jo, nes mums, mes čia kinino, mums vakare tik tai šau ir, tipo, ką veikiam dieną, tiesiog nupirkau bilietus į kiną, numarėm, o tenai tam forum sinimas, tipo, kur išsitėsė kėdės, tas liuks. Ir mes tiesiog mes tiesiog nuvarim pamiegoti kino salę, nes dar trūkom iš miego. Jo, jo, tai, nu, tai aš turė, tai sumoku už maistą, už viską. Tai nes mes, kai turėjom, irgi turėjom Klaipėdoje Šilutį plungiai, irgi vakare pasirodymas, tai mes į šitą Ventės ragą nuvažiavom pasivaikščiot, bet labai gerai padarėm, kad 7 vakare pasirodymą, ne 8 darėm, kitą dieną ir, o gal net 6. Nu, žodžiu. O kaip jums, jūsų Zaibys, turas? Labai gerai, labai Klaipėdoj iš jūs buvo 207 žmonių, man atrodo. O kur jūs darė? Čia kosmos. Žvejų rūmose. Tai, blėt, va, neįdo, kodėl, o nieks neprašė, sakau, žvejų rūmose. Bet, bet ten milžiniška salė. Ten milžiniška salė, mes fiksą gavom. Ai, jūs ten tarėt, jiems pakvietė. Tada ne. Tai Zaibys turas dabar bus dar antradienį, nežinau, ar spėsim, ar nespėsim, dar antradienį Vilniuje. Ir, bet buvom užtat su Zima ir Šileika pas klaipėdiečius komikus. Ai, mačiau, jau open mic'ą. Šiaip bairis, kad dabar daro tipo komikui savo open mic'us Klaipėdą. Komedija, atsiranda komedijos community Klaipėdą. Šiaip yra dar dalykas, man šiandien parašė kažkokia panai Šiulių ir kvietė Šiuliuos irgi open mic'ą. Tai gali būti, kad Šiuliuos irgi, karočiau, užsikuria open mic'ai. Nu, tai reikia tikėti. Tai gegužės 10 dieną, man atrodo, jeigu yra šiuliečių kažkokių... Eikit pasibandyti, tikrai. Jo. Mane? Žiūrė. O tai varysis kažkas iš Vilniaus? Ne, aš nevarysiu, nes jeigu aš turiu panevežį. Nu tai jeigu, ne, va, šiaip, tai gal aš visai laisvą paliekčiau, gal ne. Tai va, tai mes ten nuvarėm, 2 soldautai, po 202 žmonių, blėt. Oh. Tai čia net ne open mic'ai, žinai, čia teatro salė dar buvo, kur visi pasirodo. Kultūros fabrikas. Jo, aš tenai irgi varau. Tokio, blėt, čia ne open mic'as, čia gigas, čia yra realiai gigas. Nu, mes tai skerdėm...
Jie nebombi. Nu, nežinau, aš nedaug ko klausiau, bet yra tikrai jokingų bičių. Na. Nu, tai matai, reikia keli, daugiau, reikia praktikuotis. Buvo, jo. Tai Gediminas, kuris veda jokingas. Aš neatsimenu vardo, bet tamsiai buvau matęs vieną bachuriuką, kuris žiauri gražų balsą turi. Tai ta Gediminas. Jie to visų balsai gražus. Tu kažkoks, ne visų. Tau ėgio barsas gražus. Aš nesakiau, kad... Gerai, sakiau, kad jis gražus, bet... Balsas ar regis? Balsas, bet ir regis visai simpatiškas, bet yra dalykas, nu, aš tiesiog dabar negaliu sakyti, kad regis negražus, nu, supranti, tiesiog jis atėmė neįkampą. Tu negali, tau sunku susilaikyti, nu, nepasakyti, kad jis gražus. Ne, man labai lengva susilaikyti, kad labai lengva, bet tiesiog, nu, žodžiu, bet, nu, regis turi, nu, jis reklaminį balsą turi, regis. Regis, kai kalba, sakau, atrodo, kad jis visą laiką bando parduoti kažką. Ir tas buchriukas iš Klaipėdos irgi. Kai kalbėjo ant senas, nu, toks aktoriaus balsas. Tai jis aktorius ir yra. Okei. Okay. Tiesiog, įdomu, tenai treniruoja balsas, kai aktoriai nemoka. Čiuoju, treniruoja. Aišku, treniruoja. Nu, manau, dėl to aktoriai ir įgarsina filmukus. Nes, nu jo, nes Martininko irgi turi tą aktoriaus balsą truputėlį. Nu, ne truputėlį, turi aktoriaus balsą. Bet už tą antros akies neturi. Žinai, kažkur laimi, kažkur pralaimi. Nu, tai. Jo. Nu, čia kaip pažiūrėsi. Nu jo, į kurią, su kuria, žodžiu. Tai va, Klaipėdai Zaibys, buvom labai pavargę po jų tėmėjai, nes uždalyvavom Kaune šiek tiek. Kaip tenai buvom? Zaibys. Labai jokinga. Man labai keista, vat puno tas toks. Visicką nusivedėm. Visicką buvo. Visicką nusivedėm į kovų turnyrą. Justinas Visickas, tikybos mokytojas, aš komikas. Jo. Jūs nusivedėt tikybos mokytoje. Jis dar buvo. Jo, jisai pats norėjo. Aš ačiū dar kartą Mihai, kad parūpino bilietus. Kam taip? Mihai. Mantui. Žodžiu, pasodinom Visicką vipę. Alaus gavo, užkandžių, gal nežinau, gal gavo, gal negavo. Sėda... Susirado. Jo, jau čia susirado. Tik tai sėda pistalum apsipylė Visickas. Čia tokia balta alaus puta. Bet labai patenkintas buvo. Ten, nežinau, ten vyko gal legalus, gal negalus statymai. Visickas į pliusą išėjo. Nu, pizda. Tad ar nes Visickas kiek daug nuodėmių padarė per vakarą. Ble, dabar, nu, po, mokiniai neklauso. Tai... Aš tiesiog iškarpą įmetą, tai va, straipsnis, viešai paskelbta. Ne, tai nebuvo jokius nutipo, tiesiog. Nu, tai ten, žinai, paprikolo. Šiaip sakė, kad Jackūno, čia atleido iš darbo dėl komedijos. Rimtai? Jo. Atleido? Atleido Jackūno iš darbo. Wow. Jo, yra dar vienas komikas, toks, neatsimenu, Benas. Benas Jackūnas. Žodžiu, jisai mokytojas. Pumba. Jisai pradėjo klasės mokytis, man atrodo. Jo, pradėjo. Jo, man atrodo. Jo, tai jie atleido dėl komedijos. Turim tai? Jo. Aik, tu savo. Tai čia žiūrėjau. Mes tada atvarėm, kaip pasadėgą turėjom šau ir atvarė, sako, nu tik ką, ne vetrų darbą. Jo. Žiūrėjau. Wow. Tu tiesiog, bet žinai, kad tipo, man, tu net nepasakai nieko rimtai, čia nu, komedija yra tiesiog komedija, nes tu prikolini, nieko rimto nėra, viskas yra bairiai, bet va, žmonės priimė ir va, tiesiog... Šiaip atleidė. Įdomu, kieno iniciatyva, ar tai buvo mokyklos ar tėvelių labiau? Nesakė? Man atrodo, kad mokyklos. Aš neatsimenu, man atrodo, gal ir minėjo kažką, bet aš neatsimenu, bet žinai, nu, jisai dirba ten privačioj mokykloje ir taip toliau, ja. Žinai, tai tenais, man atrodo, kad ne, nu tai aišku, kad ten žinai, tėvų nuomarė stižas ir taip toliau, tai ne, nu, bet man keista, va, manęs iš Svetlanko netleido 2 metus, kol komedijoje buvau. Jo, bet tu nedarai įtakos 10 metų vaikam. Ir man atrodo, tu nekalbėjai apie tai, kaip tu dirbi Svetbanke ir... Ne, niekad, ne. Aš tik dabar gal pirmas kartas, kur paminu, kad aš Svetbanke robot dirbu. Bet aš matau, aš net ne Lietuvos Svedbanke, aš švedų Svedbank robot dirbau, švedų padaliniai. Mano visi vadovai buvo švedai, tai, tipo, tai man, jie nelabai ir žiūrėjo Lietuvos, tipo, žinai, kas vyksta, tai kaip ir pohui. Bet šiaip keista yra, tipo, kad tave, nu, toks, atrodo, kur, man atrodo, laisvas pasirinkimas yra. Nu, gal tu neši kažkokia ten atsakomybė už tą, man, bet... Man buvo, žinai, aš, tipo, kalbėjau apie šitą dalyką su jais, sakau, tipo, nu, vat, aš čia užsiemu jau šitų dalykų ir sako, nu, svarbu, niekur neminėk mūsų vardo, nes tu mums neatstovauji. You know the Bank of Medicine? The famous Šiauliai Bank? Jo, tai tiesiog. Tai blet, gaila, man tai atskūnų, nu, tipo, gaila, kad atleido šitą, what the fuck, čia... toks kur... Nes jam dar, nu, tipo, reikia biškį laiko, kad prasimuštų, žinai, o dabar, tip, kur dirb žmogui.
Nu, nes tai jis dar nėra kad apšildintas. Bet jisai susiradęs, man atrodo, neblogą merginą dabar. Ai, ne? Tu sakai, kad Benas Jackūnas gal digeris. Ne? Ne, aš sakau, kad Benui Jackūnui dabar sudarytos tobulos sąlygos šiltai gyventi ir grandyti komediją. Komedijai, kol nebus išprašytas. Bet mat, o nėra, kad tipo... Eik tu siprausk vieną dieną. Nėra, kad kai tu susirandi antrą pusę, biškai sustoja komedijos dalykai. Tai pas jį, matau, ir yra tas, kaip truputėlį dingęs. Man atrodo, aš nežinau, aš sakau šimtą metų. Nes man čia sakau naujieną, kad atleido žmogų. Nu, na šiaip jo. Paskambinam į tą gimnaziją. Paskambinam į tą gimnaziją. Aš... Blet, penktadienį vakar, ne, bet jis... Sargui. Sargui. Kodėl atleidot Beno Jackūną? Ja, aš retai matau irgi jį, bet man atrodo, kad tiesiog gali suderinti vis dėl to, žinai, nesvarbu, ten santykiai labai ar dar kažkas, sakau, nu, aš nelabai daug to laiko turėjau, tarkim, ten sausio mėnesį ar kažkada, kai dirbu ten pilną etatą, bet, nu jo, tada kažką aukoji dėl kažko, pavyzdžiui, aš miegodavau ten po 3 valandas per dieną, bet galėdavau atidirbti, tada nueiti į universitetą, tada nuvaryti ten pasirodyti į Klaipėdą ir grįžti. Nu, jo. Na, iš ties, jaunas žmogaus organizmas gali viską. Svajonų jaunikis Lietuvos naujasis. Ne. Pažiūrėkit jūs į tą veidą, žmonės. Pažiūrėkit į tą veidą, pabandykit neapsivemti ir tęsiam laiką. Atsiprašau. Ne, tai, bet, nu, yra tas, žinai kaip yra, man, pavyzdžiui, dabar sunku rašyti yra, nes man žymiai smagiau leisti laiką su biršiu ir tiesiog ir man pohai biškiai yra dabar naujas materialas ar kažką. Tarp kitkogi, kaip čia neužsiminsi, kad Vita susirado berną. Jo. Ir turiu pasakyti, kiek laiko nuėmam iki artimiausių skirybų dabar vyksančių, nes... Aš labai norėčiau, kad nenuiminėtumėm laiko, nes atrodo, kad labai kietas buhuriukas yra. Mes jūs pažinom, man labai patiko ir dar dėl ko labai džiugos, kad Vita labai prašvito tada, kai susirado berną. Ir aš norėčiau, kad Vita toliau būtų švytinti, todėl norėčiau, kad neišsiskirtų. Bet aišku, jeigu buhuriukas nuspręsė, aš tave suprasiu. Jo, šiaip čia visi savi. Jeigu ką gali parašyti, mes kažkaip bendrą kažkokį setupą padarysim, istoriją sukursim. Be problemų. Be problemų. Jo, aš esu labai labai įsimylėjus. Jau įsimylėjus? Taip. Okay. Ir jūs jau pabiškį kelias pas mane gyventi? Okay. Bet jūs sakė, kad mylė, ar ne? Sakiau. Okay. Ar jisai sakė? Bet jis ne. Jis toks... Ačiū. A, jo, malonu. Na, labai malonu iš to. Nu, netikėta. Nu, čia, nu, tu jau čia labai skubi. Tai jau su tėvais įpažindinai? Ne, bet varysim. Vakar kaip tik pasiūlė važiuoti per jos esės gimtadienį, susipažinti su jo tėvais. Taip, jau viskas. Čia, jau čia. Rinta. Nu, bet tikrai labai labai fainas bičiukas. Labai... Norėtum ištekėti už jo? Norėčiau? Nu jo, norėčiau. Norėtum. Jo, aš norėčiau. Bičias jau lagaminus atgal iš tikrųjų. Ne. Niekur aš nesikraustam. Ne. Koks ištekėt, kur? Kiek, 3 mėnesiai? Jo, kažkas tok, ten. Ne, nu, bet... žinot, kad aš 2 kartus jau susižadėjęs buvau, tai žinai. Jo, 2 kartus? Jo, jisai žinok, va čia. Aš vieną esu girdėjęs, bet kad 2, tai pirmą kartą girdžiu. Nu, tai pačiai pasipiršo, žinai, kai jau paniko jį. Sako, gal vis dėl to. Bet, ne, bet taip, o čia rintai tai pačiai, bet skirtingai mokai. Skirtingai. O kada buvo paskutinis priešlybas savo, kiek tu metų buvo? 26. O kiek tu dabar? Tram 3. O, tau kieta. Antras priešlybos 26, kada tai kad pirmas buvo? 24. Ir tu, nu, tu nesveikas. Po 2 metų kitai mergai iškart priešlai. Na, bet tu spėjai bent padraugauti? Spėjau. Kiek, pusmetis? Jo, Vita, blėt, alio. Kas gal, kas klausė? Ne, padraugavom, jo, pusantrų gal kažkas. Pusantrų metų? Tai 2 metai tarpas yra tarp priešlybų, tu pasipiršai. O po kiek laiko išsiskyrėt po tavo pirmų priešlybų? Ar jinai pasakė ne ir išsiskyrėt? Ble, dabar prigavot, palauk. Gal 23 priešaus tada. Čia kažkas 2-14. Bet anksti. Nežinau, man tas laikotarpis toks labai... O kaip tu, iš kokių pinigų tu žiedą pirkai, ble? Antrą tai pirkau... Pardavė garažą. Ne, antrą pirkau iš savo... sutaupytų, nes turėjau, aš kaip tik iš kariuomenės išėjau ir gavau tą išmoką, šauktinę. Ne, o apie pirmą, mes apie antrą... Pirmą. O pirmas nebuvo, jis labai brangus, bet... The Onion rinks daug išdėjau. Aš dirbau visą laiką tada. O kiek kainavo į nepastatys? Už antrą mokėjau apie 500. A, mes apie pirmą kalbą. O pirmas kokį palauk. Šimtą litų? Šimtą pėm.
Lito? Okay. Ne, jau gal eurai buvo. 2,15 man. Blet, ne, litais dar buvo. Tikrai, jo, litai. 2,5, nežinau. Okay. Mm-hmm. O gražino žiedo, kai jūs įskirat? Jo. O ne? O... Jo, jo, turiu, šiaip parduodu. Jeigu... už prabuotas iš naujo yra balto aukso su akutė gražus. Tai dabar kiek... tikrai turėtų būti pakilta kaina. Jau. Turėtų, turėtų. Aukso kaina. Matot, kad jis man nelaimė nešas, jis vis dar pas mane stalčiai yra. O kiek laiko praėjo, kai jūs išskyrėt po priešlybų? Nu, pasipišėjai ir po kiek laiko jūs išskyrėt? Pirmuose. Pirmuose? Na. Pirmą kartą. Kiek laiko pradraugavot, tu tada pasipiršai ir tada kiek laiko praėjo, kol išskyrėt? Draugavom kokius 2,5. Mhm. Okay. Pasipiršau, man standartas arba pusantrų pirštis maždaug. Ir po metų išsiskyrė, man atrodo, kažkas tokio. 2,5 draugavom. Okay. Aha, o tai gal tikėjos, kad per metus sustuoksit, nes įprasta per metus sustuoksit? Ne, ten viskas labai, labai gerai susiklostė, abiem kažkaip ir... Nepanašu, kad labai gerai, bet nu... Jo, bet čia šiaip... Ne, nu, tipo, abu win-win išėjom tada, su antrom gal man ten sunkiau buvo išbrist. Jo, bet va, norėjau paklausti, sakykim, nes pakankamai mažas tarpas yra tarp pirmų ir tų antrų priešlybų. Nebuvo taip, kad psichologiškai tiesiog reikia atsigaut tam, kad po to vėl eit į kažkokį... Tai aš susitikau žmogų, kuris man... Tas Baltic ir taip toliau. Jo, bet... Tai psichologų čiatas be Olego yra. Yra, bet esu jau nebegyvas. Nu, taip, jo, jo. Nu, jo, jo, nu, tai faktas. Ne, komedė Estonija nėra Olego. Tai taip, taip, anksčiau buvo Comedy Drill, kur jo, buvo Olegas. Jo, Comedy Drill. Ir tada po to lemtingo smūgio mane galvo. Beje, aš tai žmogus, kuris prasileido nuo Olego. Jo, jo, jo. Ir po to apšildė Olegą paskutiniam pasirodyme. Ai, jo, bļet, čia, oik tu narim, tai. Jo, pas mūsų Olego yra love-hate relationship visiškai. Wow, tavo Olegas, žiūrėk, tavo Olegas priso į galvą. Jo. Neatsiprašė prie visų. Tavęs asmeniškai, bet prie visų, žinai, nes padarė gėdą prieš visus. Nu, jisai, bet, nu, žinai, čia toks, nu, tipo, irgi tokia situacija, tenais, nu, tam, kad nu, tu patėlė duotą kontekstą. Nu, čia biškis toks sindromas, nes, tipo, tau trenkio, tu dabar jau simpatizuoji savo smurtautojį. Ne, žiūrėk, aš nebuvau laimingas dėl to, žinai. Nu, nes, tai faktas. Bet, nu, sakau, tam, kad tu patėlė... Tu biškį buvai, bet matai. Bet, žiūrėk, tam, kad truputėlį duotą kontekstą nebuvo taip, kad Olegas mane gatvėj supizdino. Mes žaidėm futbolą ir tiesiog tą dieną kažkaip visi tenais, tai įsielektrinus atmosfera buvo ir visi tenais truputėlį ten pasistumdė, ten dar kažką. Ir kažkurio metu aš variau kamuolį ir Olegas norėjo iš manęs atimti kamuolį ir jis mane už rankos tipo, pradėjo traukti atgal. Ir aš irgi tada jau susinervinau, aš apsisukau ir pasiėmiau Olegą už rankos ir taip tiesiog kračiai irgi nustipriau. Daug kartų stipriau, žinai. Ir pradėjau rėkti ant jo, žinai, tipo, kas tu yra, sakau, na, nu, kam tai pelktis, tipo, jeigu žaidžiam normaliai, žaidžiam, žinai, ir, žinai, aš ten toks savim pasitikintis, ten einu lengvo, ir Olegas man lengva, tiesiog, žinai, iš krumplio, taip, užmėtė tiesiog į dantis. Taifa, ar taip? Nu, aš nepasakysiu. Parodik ant vietos. Nepasakysiu. Kad jau. Parodik tiksi, kaip, į kurią vietą. Į lūpą, va čia, kažkur. Va, kažkaip taip gavot, žinai. Wow. Ir... Naujas skandalas komedijos pasaulyje. ir viskas. Ir ten truputėlį tą lūpą prakyra ir taip toliau. Ir nieko baisaus neatsitiko. Bet Olegas, nu, labai greit, tipo, jam hitino tas, kad jisai nesąmonę padarė, žinai. Jisai iš karto nepasakė, kad atsiprašo, žinai, tipo, bet sako, kad, tipo, kad padariau šūdą, tipo, kad huinečinais ir išėjo tiesiog, tipo, ir po to parašė man, tipo, sorry, kad taip gavos ir sakau, viskas okei. Okay. Nes elektrinė žodžio buvo, tai ne? Jo, jo, bet man atrodo, čia, žinai, tipo, pasimuš tarp berniukų čionais, nu, normalu. Nu, taip, aš pavyzdžiui, irgi porą kartų labai ten esu per fulę prisidraskęs, kad iki šiol biškį gėda, kad ten aš... Turi rieką visą sunkį. Bet jūs dabar jau nebežadžiat komikai fulės. Rečiau, bet susirinkam kartais. Dabar lyg ir vėl iš naujo ten kažkaip komedija prieš muzikantus, kažkas tokio. Jo, bet tenais irgi užgimė tas čatas, taip, visi užsihypinę, tie dieną, kai futbolą reikia žaisti ir trūksa ten šešių žmonių, žinai. Tai, tai jo. Bet kad, manau, kad atsigaus. Bet džiūnai liūdina lempas. Ne, gerai. Ai. Ką mes iš jūs dabar pamiršau? Nežinau, kaip bet Olegas, palau, Olegas. Aš kaip mes dajom iki šito, aš nesu. Kaip aš ir nesu. Ne, dabar to. Kaip jiegi dajomės iki šito? Poha, jisai šaibo, turi, ko jis net neklauso. Na, dėl tos ausinės, kam su mums jiems. Jis tiesiog didžiai, jis dar didžiai jau, kažkur laivą daro. Kažkokiam net puslapį, neiškiam juodose puslapiuose. Jisai save filmuoja reaction video tiesiog daro.
The Finnian Comedian's Reaction to Life podcast. Bet tai gerai, tarkim, Vita, dabar grįžai, kad bus turas toliau tęsiamas, naujas, taip, kas vyksta. Taip, taip, dabar grįžau, atsigaunu, šiaip labai daug prifilmau, dabar pasiniu metu laidų, plemba gal kokias 12 laidų. Dar išėjus, žiauriai daug visur jau filmuotis, visur, visur, kiek dar labiausiai nepatiko. LNK buvai, nu, tai va, pas Grimalį buvau, su Panom buvau, tada žinau, kad Meluoji dvi buvau, tada su Jankevičium Be šansų 3 filmavau, tada buvau kur tatuiruotę darę. A, aš irgi varysiu. Ne? Smagu? Jo, jo, fain. Na, jis aš irgi norėčiau. Bet dėl to, aš ne, va, dėl to aš žiauriai norėčiau. Tai Visickas pirmą tatuškę pasidarė. Jo, tu dvarnus. Visickas, seni, Visickas į UTMA, va, nepametrodo prie ties UTMA ir pametė mintį. Jo. Visickas į UTMA tatuiruotę pasidarė. Kas toliau Visickai? Aš ne, jisai... Daroga? Jo, jo, jis pasileido plaukus, viskas. Mes, atrodo, mes esam per žingsnį. Mes dabar, šitas podcastas artina Visicką prie atleidimo. Benas Jaskūnas atleistas, po to Justinas Visickas. Jo, tai va, ir dar šitą variau pas motivuoti atletai. Čia toks įdomesnis. Pas Artūras Von. Ir kaip tau ten? Fainai. Fainai. Jo. Nenustebai, kad jis labai mažas iš tikrųjų yra. Jisai už mane žemesnis. Nu, man buvo kažkoks, pamačiau, jau ir toks... Wow, o žinai, kur per internetą atrodo, kuo jis didelis? Žinai, žmonės atrodo aukštesni, kažkodėl. Blet, nežinau. Change my mind, anyway. Ok. Nu, tai va, tai va, dabar prifilmau laidų. Ir dar čia vat filmuojam ir darbus, ir žodžiu, eis. Ir tada, vat, gegužės nuo 15 pradėsiu antrą turą. Užėjimas tą pačią programą. Galiu pasakyti miestus, kol kas Eneida man viską dabar organizuoja, nes turi vadybą? Jo, jo, nu tipo, jinai nori mokytis daugiau. Ne, Eneida kieta mergai. Jo, jinai nori su organizavimu renginių. Bele kaip kieta, prasme, vieną dieną jinai važiuoja su manim į turą apšildyt Vitos, ir po to čia prieki braškės pardavinė visur. Tokia matos versli, pana. Jo, jo, jinai pakankamai anksti suprato, kad... Bet mokykla ne jai. Tai va, Ūkmergė, Klaipėda, Tauragė, Jurbarkas, Jonava yra 20 šakiai, Panevežys, Kėdainiai, Mažeikiai. Jo, tai 10 dar miestų šausiu. Tai jo, jo, ir dabar vat planuoja, tai maždaug nuo gegužės 15 kaip birželio ten 6, per tas 3 savaitės noriu suvažinėti 10 miestų, nors tada dar vasarą padaryti kokius 3 pasirodymus ten, nu, Nidoj, Palangoj. Palangą uždaromės vasaros. A, tai... jo, tai va, dar tenai varysim. Kartu? Jo, ir dar su Tomušu ir Garšu. Ja, turėsim šaukeisą tokį. Susigalvojom, va tokį. Va. Nes aš noriu, žinai, dabar turiu šitą 5 minučių programą, su kurias turinu. Aš noriu įsirašyti 2 minučių programą, kur galėčiau va tokiem visokiem šaukeisam nuvaryti kažkur su kažkuo ir tada dar valandos programą naujam turin. Okay. Man ir tada, va, nu, va toks mano tikslas. Tai va, vasarą tada skirsiu jau rašymui savo kūrybiniam procesui, kad... Komedija, aukso amžius dabar išgyvena, belia kokį, ta prasme, šiandien Vilniuje 2 ten showcase'ai, visą laiką kokiam nors mažesnėm miestelį tikrai vyksta, Panevėžy tikrai šiandien Visickas ten, bazaras kažkur irgi ten Mažeikiuose ar kurie ten, nu žodžiu, tikėk. Nu gerai, nes juokinga. Nu, tai, žinai, nes juokinga. Nu taip. Nu ne, žmonėm norisi to pasijuokti, atsipalaiduoti, o čia entertainmentas žiauri geras, nes nu naini pažvengti. O šiaip turėjai prastą gigą per turą, ar ne? Druskininkose buvo biški sunku, dėl to, kad ten buvo nesveiko aukštumo lubos. Žiauri. Ir taip pat garsas išsiskirti. Ne dėl to, kad nebuvo pakankamai juokinga, lūpos, apšvietimas. Jo. Ne, apšvietimas ir garsas buvo viskas abys, bet... nes taip vėliau žmonės kėdė video, žinai, ir iš publikos viskas girdis, žengas. O nuo scenos beveik nieko nesigirdėjo. Tai, bet, nu, tarsime, bet vis tiek, nu, žvengė. O šiaip tai visi gerai. Nu, tai tiek, kad mane heklino. Beveik visur mane heklino. Buvo... Vat visiems atreikėdo vis kažką. Šiaip Vita Janovoj, atsiprašau labai, kad peržiūrėjau, bet Vita Janovoj kažkokiam vyrui siūlė Bibi burno su grūs. O ne? Ja, ateina vyras, susimokėjęs ten 10 eurų.
Ir dar jam kuinos scenos siūlo bybį pačiau. Ja, ja. Jie labai buvo ten kažkoks vyras ir man atrodo Stašauskas taip, buvo pirmas, tada aš buvau ir tada Vyta. Ir aš neatsimenu, ar kažką heklino, kai Stašauskas buvo, bet kai aš buvau taip, jau, su manim pradėjo šnekėti, aš jau nu, iš pradžių ten biškiu pajokau, žinai, taip ir taip toliau, bet po to irgi sakau, nu tiesiog netrukdyk, ne tai, kad man, bet nu, aplinkiniai gal irgi nori pasiklausyti, žinai. Ir tada biškiu patylė bet po to vėl atsigavo, kai Vyto užlipo ir tada Vyto tiesiog pasiūlė Bibi į burną su grūstinėm. Nu, aš ten kitaip, nu, ne taip tiesiogiai, jo, aš dar prisimenu, kad aš sakau, jeigu tu nesičiausi, mes čia turim daug vyrų, su kuo galima užkimšto burną. Tave išpis. Nes, nu, taip, tikrai buvo, nes būna, kurie, žinai, pamėto kažką ir užsičiaupė, bet vatinai, vat, kad per visus tris pasirodymas, tai ir tada jo. Tai buvo, kur blemba, Šilutį, ar kur atėjo tas, kur bučiavau senuką, kur... Ką? Jo, buvo apie metų senukas, atėjo ten kažką su žmona ten prikolino, sakau, ten labai jau ten kažką, sakau, tai tik pabučiuosiu, daviau bučkį ir sakau, tipo, va, dabar šiandien vakare tai dročinsi. Ir tipo, sakau, ta zalupa ten tiek tiems, sakau, ta zalupa visą gali Šilutį apimti, žinai, iš ten. Nu, ten žodžiu, ten nuėjo iki visokių... Comedy Gold, Vita žinai. Bet buvo visai nes ten gavos, man atrodo, to mieste, ar ne Plungi, man atrodo, Šilutį gal. Ir kad gavos, kad tipo mano setas vos ne valandą gavos tada, nes tiek pririfinta buvo. Žiūrė, ja, Šilutį irgi belė kaip gerai. Šiaip visur gerai. Žiauri šilti žmonės. Šilutį išsipardavė žiauri greitai. Va, Kazūrų duoti iš viso buvo, kur man pusė bilietų per dieną nupirko. Šilutį irgi gal per savaitę viskas. Man nu, daugumą soldautinos renginių. Tai fainai, nes nu, tipo, žiauri gerai visur ėjosi. Tai aš džiaugiuosi. Taip, kai su Vyto važiavom, kai buvom Panevėžy ir pirmą kartą mano mama matė, kaip aš pasirodau. Jo, nu, jinai juokėsi, jai sakė, kad patiko, žvengė. Tėvas mašinas įdėjo laukia. Ne, tėtis nebuvo tuo metu tiesiog. O ką jis veikia? Mašinai įdėjo laukia. Ne, jis buvo išvažiavęs. Nu, tai mašinai įdėjo. Reisa. Ja, ir ja, šiaip visai bairis. Po to susitikom ir dar nuvarėm pavalgyt ir po to dar susitikom Grilondone mamą. Tai aš jau pro ją iki Tuliko ir jinai buvo su draugė savo ir mačiau kaip distraką karpį tiesiog draugai tai lygo rodo, žinai, nei mamo, nei jinai neįsivaizduoja, kas jį karpį ir sėdi dviesi Grilondo nebelinkai garsiai susukusi tiesiog distraką karpį klauso. Ai, bet to, kas nežino, tai Mindukas Laskovas turi bifas su karpiu. Jai, Laskovas yra labiau gangsteris už bet kurį reperį Lietuvoje. Laskovas parašė gabalą ir nusifilmavo barakę, šiaip žiūri gerą gabalą, aš vėliau klausiau tikrai geras ir tiesiog, nes tu paprikoni apie karpį. Nu ten joks nebyfas tiesiog. Nu kaip, jis tave norėjo nužudyti. Nu nenorėjo nužudyti, jisai sakė, Laskovė, aš tau nukirpsiu tau plaukus, nuskus tau galvą. Tai ir atrodysi taip pat kaip jis. Pajausti, ką reiškia būti plikam. Ne, nu tiesiog jam nepatiko, kad aš pajokavau apie jį ir viskas. Ir jis parašė gabalą. Ir nu, jam nepatiko, kad aš pajokavau, aš galvojau, tada aš pabandysiu pajokau dar. Bet kaip jis gėda istoriją ar ką, kaip jis pareiškia, kad nepatiko? Tiesiog jam kažkas nusintė video iš Open Mic'o ir jis tada įkėlė video ir aš galvojau, video kokį? Kaip aš tiesiog sakau tą bairį, žinai. Ir ką jis parašė? Ir tiesiog, nu, tiesiog paprastas video, aš tiesiog Kristoforas atsintė, žinai, man Kristoforas atsintė story, karpio, kaip aš paskarpė, žinai, tipo story. Ir aš galvojau, kad nu, jisai, tipo, priėmė, žinai, tipo, tą kaip, nu, tokį, žinai, linksmos pašėpimas, žinai, taputėlį. Ir tada buvo kitas stories, kur vėl aš, ir tada jau ant viršaus užmetęs dainą ten, kad aš analfabetas ir taip toliau, žinai, nu, žodžiu. Ir aš pareaktinu su žmengu, žinai, ir pagalvau, ir sakau, tipo, mes čia dabar kaip čia susipykę esam, ar kaip, žinai. Čia, žinai, kaip panau, išsiškarbišęs, nes pat toks, nu, tipo, aš nežinau, kokie dabar santykiai tarp mūsų, ir tada jisai neatrašė man, ir po kelių dienų, tipo, ten parašė, kad jam tiesiog nepatiko, kad jisai, kad aš pajokavau apie jį, bet aš jau tuo metu buvau pradėjęs tiesiog lyriksus rašyti. Per vėlai. Ir šiaip ten toks, sakau, toks irgi. Aš kai rašiau, aš mano mintis irgi buvo tokia, kad aš
labiau gal noriu pasakyti, koks jis kietas yra, žinai. Toks, kad aš jaučiu tiem tipo, didelę pagarbą, nes aš labai klausau jo muzikos ir taip toliau, žinai, ten esu užaugau su jo. Ir, Bolto važinėjau. Jo, būtent dėl karpio su Bolto irgi važinėjau. Ir, Moldavoje nepyk, ble, žinau, kad vėl bus pizda. Jo, ir viskas, ir... Tokia istorija. Ar tu parašy gabalą, vis pato suregavo kažką dar į tą gabalą? Ne, man jau nieko neberašė. Užblokavo tiesiog. Ne. Jo, aš ir Vyto, tai esam seniai pažįstami, be pykščių, nu, komedija. Nu, nes tai gerai, bet, žinai, jo. Kai čia iš pagarbos yra tie bairiai, žinai. Bet aš ten svaro, pažiūrėjau, nestumčiu, nes svaras tikrai nušaut gali. Tai. Svaras nušaut. Svaras būtų paskutinis žmogus, jaučiu, kuris kulką paleistų į žmogų. Jis tave apkabintų ir suspaustų labai. Bet jis labai apsiginklavęs, aš tik dėl to sakau. Jo, jis turi ginklą, bet... Jo didžiausias ginklas yra jo žodis. Plunksna. Poeto ginklas yra plunksna. Svaras per daug family friendly yra. A ne? Manau, kad jo. Nežinau. Man atrodo, jisai greitai išsikraustys į kažkokią bakūžę miškę ir vienas gyvens. Kaip ir sakiau, žiauri, daug family friendly. Žiauri spastų aplinkui daug prieks su lanku, vis laik su lanku vaikščios. Jo, lietuviškas šrekas tiesiog. Kristoforai, kodėl tu su NATO džemperiu? O kodėl? Todėl, kad su mumis šiame epizode ir dar toliau draugaus pilietinio atsparumo iniciatyva. Tai yra nevyriausybinė organizacija, kuri gali... Nu, jums gal ir ne, bet žodžiu, jie daro tokį iniciatyvą, kad ta organizacija organizuoja orientacinės varžybas su NATO kareiviais. O kodėl mum ne? Ar ten jaunimui? Ten jau, nu, jam va, labiau gal. O tai va, dėl to, kad aš moteris? Ne, gal jaunimui labiau. Ne, šiaip viskas yra orientuota į dezinformaciją, į atsparumą žmonių ir taip toliau, taip pat kviesti jaunimą. Aišku, gali dalyvauti mano ir tu tikrai. Tai video prašymą rasit nuorodą. Į jų puslapį, paspausti ant nuorodos, nueisite šiaip, bus video, po video parašysit savo miestą ir tas, kas surinks daugiausia laikų, tą miestą atvažiuos NATO kareivį ir galėsite dalyvauti. Jo, tu Kupiškį gali realiai suorganizuoti. Kupiškis, davai, kur naiti? Ai, bus, gerai. Jo, nuorodą. Video, Kupiškis, kur čia? Jo, įdėsim video, kur dar šneku pamatysit. Ir jau Vilniuje buvo, kur lašiau ir įdomi, atrodo, bardakas ir bėga hebra tiesiog. Gerai, bet taip pat tipo prisiregistruoja ir ten visą tą veiklą suorganizuoja. Jo, atvažiuoja NATO kariai, atvažiuoja kariūnai iš akademijos, žodžiu, ir tiesiog gauna žemėlapį ir darot questus. O kas prisiregistruoja, tie ir varo tada, ar kaip čia? Jo, ten reikia komandas, žodžiu, visą informaciją puslapį bus ir... Na, geras, davai Kupiškį, einam į aprašymą, davai pasidarom, aš noriu prisijungti ir aš noriu būtų šitą. Būtų baika. Nežinau, ten su karinė technika gal negausit pavažinėti. Nu, dabar kaip tik vystai, didžiausios pratybos Lietuvoje. Bet jaučiu, Kupiškį visai nemažai vatnikų yra, ne? Nežinau, nebus. Nes mėsas, aš galvoju, kad... Kupiškį. Girdėjau tave namuose visai nemažai vatnikų. What? Aha, aš irgi girdėjau, kad... What? Nes Mindugas turi lietuviškiausią pavardę, Laskovas. Nu, bai... Bet gerai, tai dar kartą, nuėkit pasižiūrėti į nuorodą video prašymę, bet dar prieš klausimus Mindėjai, kalbant apie pilietiškumą, ar tie prezidento rinkimai ir jau kitą savaitę, ne, po trijų savaičių bus galima rinkti pirmajame ture savo kandidatą. Bet tu nuėkit. Nu ką, turit savo favoritą? Bet mes negalim agituoti jau čia. Mes negituojam. Aš tai pavyzdžiui, šiaip nuo tada, kai gavau teisę balsuoti, aš nepraleidau nei vienų rinkimų, visuose balsuoju. Maladės, labai gerbiau. Ne tada, kai Amsterį gyvenau. Amsterį nėra ambasados, aš važiavau į Hagą tam, kad prabalsuot. Tai aš atsidavęs visą širdim, bet aš niekad nesu balsavęs už kažką. Aš visą laiką sugadindau biletę. Nu, bet tai yra išryškimas irgi. Jo, esu už Šarūną Jasikevičių balsavęs, pavyzdžiui. Už ką? Šarūną Jasikevičių. Už Šarą. Kur? Ai, tiesiog įrašai. Aš jau, kur buvo, kokiuose rinkimuose? Gal jis švaras į Europarlamentą ėjo ar kažką? Va, tai dabar bus prezidentas. Jū, vau! Per myžnį mes esam už tokį Stambulo konvenciją. Šiaip buvau vienu metu, tada, kai dar gyvenau Amsterį, buvau susigundęs tikrai balsuoti už Laisvės partiją, tada buvo Seimo rinkimai, aš buvau susigundęs už Laisvės partiją ir buvo pas mane, tipo, ta, tarp tų išeivijos lietuvių, ten
ten kažkokia ten ta apygarda. Ir kaip tik, man atrodo, Armonaitė buvo ta vienmandatininkė pas mus, ką galima rinkti. Bet tikrai buvau susigundęs, bet nebalsavau ir dabar viškai nesigiliu dėl to, kad nebalsavau. Bet taip prasme, nebalsavai už ją? Už ją nebalsavai. Ai, bet apskritai balsavai. Už laisvės partiją irgi nebalsavai. Jeigu neturit už ką rinktis, tiesiog nueiti ir sugadinti yra, vis tiek yra balso išryškimas. Tai yra labai svarbu. Tiesiog nueiti. Yeah, tai yra mūsų pareiga ir tai yra, kas kelis metus nueiti jau... Svarbu nedegint balsadėdžių, kaip Maskvoje visą Rusiją buvo, kai Putiną perinko. Yeah. Bet šiais rinkimas, tai aš šiaip aš turbūt bijau, pavyzdžiui, dabar prezidento rinkimų, dėl to, kad nu, man atrodo, kad labai išryškėjo, žinai, taip, tos visos pusės po tų visų šeimų maršų ir taip toliau, ir tada jie tiesiog labai įsijūti ir pradėjo taip, jausis, kad mes irgi galim, žinai, taip, sakyti visokius dalykus ir taip toliau, ir mesgi galim, jeigu yra kažkoks žmogus, kuris sako, kaip mesgi galim už jį, žinai, balsuot. Tai šiemet jau nebegadinsiu biletėnę tik iš baimės. Nu, nes irgi yra aš baisų. Aš būsiu ramus, jeigu antrame etape bus moteris ir prezidentas. Tada aš jau ramus. Bet jeigu, džiulio paperdį, džiulio, aš reiškia savo mintę apie poziciją. Džiulio, pagal kvapą, tai užvėgėlė. Pasimirčio žuvę. Žinai, tipo, man tai atrodo, šiaip rinkimai yra tokie, man turi nueiti, bet žiauriai daug neino žmonių, man visada keista, tas man šiaip yra, aš turiu tokią teisę nueiti ir kur mano balsas, reiškia, nes kur buvo viena apygarda kažkuri mero rinkimuose, kur buvo, ten perskaičiavo balsus, kur ten vos ne 10 balsų. Ten... Man atrodo, Vilniaus rajono buvo, kur labai arti buvo. Buvo tikrai kelias apygardos. Na, kaip pagalvoju, kad tavo balsas iš tikrųjų yra svarbus. Blema, čia... tai dabar Europarlamento, prezidento ir dar kažkokie. Ir, referendumas dar bus. Buvo prikolas, kur aš važiuoju iš sporto klubo ir pasėdau, žinai, randomai jau per radijos ir pasigavau kažkaip... Sporto klubo? Važiavau gerai. Ne, aš tiesiog... Ar aš galiu rentinti dabar an impulso? Jo, nes mes nedirbsim su jais, ne? Nu, tai panašu, kad nebedirbsim. Blet, aš nakai, kaip aš piktan impulso esu. Žiauri, aš ir keidau savo storius, nes impulsas... Jim Plusas jau taipna, jau rašo. Impulsas turis, tipo, pasistatė tos Jenga aparatus, vandens aparatus. Ir tu moki metinę šitą mėnesio narystę, man atrodo, 5-6, kažkas tokio, kad tu vandens įsipiltum. Ir iš pradžių, kai pastatė, aš tipo, pasiėmiau viskas gerai su narystė, būdo, kad tipo, įsipilyti su tavo piršto antspaudu. Čia mėnesio, ar čia tik už vandenį 5-6? Taip. Tik už vandenį? Tik už vandenį. O tai tas vanduo kažkoks kitoks yra? Jo, ten yra įdeda vitaminų. Uspaskycho. Šventi tą vandenį, tenai galima impulsą gerti. Vis da, taip, su krapyla. Šitą, ant štangos. Nu ką, aš ant 101 kartą stumsiu. Savo svorį. Tiesiog, išgirai vandens ir pradėjau rūsiško akcentų kalbėti. Buvo, blėts, gitariškai, drinu. Vladim, ne, nesvarbu. Ir... Sakykis, pabaig. Ir žodžiu. Ir šiaip dar mokiu už impulsą ir dar už tą vandenį. Ir aš skaičiau, kad kitose, ir sporto klubos irgi tas vanduo ir tenai arba nemokamas, arba ten žymiai mažiau kainuoja. Ir iš pradžių būdo, kad tu gali refilinti tą vandenį, tipo, kiek nori. O dabar, tipo, uždėjo limitą, kas kem 5 minutės gali tik pasipildyti ir jie net nepripila pilną buteliuką. Aš nuvariu, kuriuo čia savanoriu gatvės impulsą ir man literaliai va tiek va įpila, blėt, pusės stiklinės ir, tipo, kitas pasipildymas už kem 5 minučių. O jos skonis bent skiriasi? Tai vat gali pasirinkti skonis, ten yra tipo pinakalado skonio, tenai su vaisiais, dar kažko. Jau skemas, nakai. Jeigu vanduo pinakalados sporto klube, čia jau, blėt. Bet tipo be kalorijų, tenai skonis. Tu dar veipą duokit. Ta, žinai kur, ne veipas, tiesiog tu ten įtaukit. Jo. Laikai biškit. Ne, galėtų pastatyti veivą, tipo 10 metrų kymo, žinai, irgi narysta kažkokį. Ir žodžiu, tipo vitaminizuotas, jonizuotas kažką vanduo. Ir dabar tiesiog pradėjo skelbinti, kad uždėjo tą limitą ir dar neįpripilo. Ir aš varau kardio treniruotę, man įpila... Gerai, suvaro. Pamatysi rezultatas po pusės metų, kruočio. Aš žinau, kad aš biškį sustambėjau. Ne. Aš žinau. Niekas taip nesakė. O, kaip gera turėti merginą pagaliau grįžusią. Nu.
Turi šias jau. Tikrai ne. Dar po pusės metų. Man dar per greit. Net man per greit. Nu, ir žodžiu, ir pradėjo skeminti. Ir vis mažiau įpilti. Ir taip, nu, aš suprantu, kad jie ten buvo kai kurie žmonės, kurie ateina ir taip draugam užpila. Mm. Bet taip, galėtų tada uždėti bent jų limitą, nežinau, ten per vieną treniruotę užėjai ten pusantro litro vandens ir aš galiu pasipildyti, kiek man reikia. Nes, pavyzdžiui... Yra dalykas, mėnesį kinuoja 5 eurų šiam centu. Nu. Tai net jeigu ir užpila draugam, 5 šiam per mėnesį neskamba, kad jie žiauriai daug į minusą nuėtų, jeigu aš dar draugelį užpilčiau vandens. Nu, tai tai. Žinant, dar tai, kad savanorių impulse baseinas yra, kur tiesiog po kiekvieną vieną lygis nusienka šiek tiek. Nėra, kad su chloru. Jo, pina kolada tikrai. Labiau užslapimas su chloru, jo. Ir žodžiu, jo, ten nuo pirties, žinai, irgi tos garus, žinai, ja. Surenka tą, žinai, kondensatą. Kur surenka vandenį, tas aparačiukas vėliau supila. Ir, tai va, ir prasidėjo va toks tas kemas. Ir aš tada pradėjau filmuoti kiekvieną kartą, kai einu ir kiek man įpila. Ir niekad pilno. Ta prasme, iš pradžių dar pilnai pildo, po to vis mažiau. Ir aš tada jiems nusinčiau ir parašiau, kad what the fuck, jebra, tvarkykit kažką. Ir jie tiesiog užsinino. Aš dar kartą parašiau, vėl užsinino, tada pisau story. Pohui visiškai nieko nereaguoja. Na, aš suprantu, kad jiems greičiausiai pohui tiesiog impulsai ant žmonių yra, žinai, ant jų savo klientų. Ir tiek. Nes, ponas impulsas dabar nepatenkintas. O impulsas kartais nedirba Rusijai. Nes aš žinau, kad impulsas... Pinakalada. Pinakalada, girl. Ir man atrodo, kad Lemon Jimas yra impulso, nes aš bent jau priklauso jiems. Jo, ir man kiti siuntė, kad kituose džimuose tas pats, vat, jenga man duoti 2 eurai mėnesį ir kažką, ir, tipo, normaliai be limito gali prisipildyti, o impulsų, tiesiog, kurie, tipo, aš už narystę moku 9 eurų mėnesiui, ar ten aštuom kažkas tokio, ir dar tos 5 šiam už jo bintą vandį. 9 už impulsą, ir ką tu gauni? Bet gauni viskui treniruotės? Nu, tipo, baseinas, treniruotės, viską, žinai. Užtat negauna vandens. Užtat negauna vandens. Ir tipo, ir aš žiauriai pupas piknus, ir aš jau tiesiog ignoruoju. Ir tipo, visiems pokai, tiesiog pokai. Nes impulsas vis tiek, bet kuriuo atveju surenko žmonės ir jie gali va toj pizdėlį. Be 9 eurų per mėnesį mokėtų už džimą, man atrodo, čia yra kilmingui dalykas. Nu, ne, dabar aštuom eurų. Nu. Nes iš pradžių pirmą pusmetį buvo, aš ėmiau su akcija, aš irgi dar nepasižiūrėjau šito dalyko, tipo, akcija tram 9 eurų ir aš pasiėmiau ir pasirodė pusį metų buvo tram 9 eurų ir dabar kitą pusį metų aštuom. Ar tu skamini impulsui? Jo. Užimta, nu pizda. Jau kažkas skundžia. Gal pildo bakus kaip tik. Užimta buvo. Tai, ir, nu, žodžiu, aš žiauriai piktas, jeigu girdėsit kažkas, tipo, tai žodžiu, man rekomendacija, neikit. Ir aš dabar strigu su tą metinį narystę, nes atsisakysiu, man reikės parodo už tą nuodą kompensuoti tai, ir tiesiog atvaikščiausiu dar iki gal. Ir mane žiauriai užpisa, nes aš einu tik tais į zumbą, aš daugiau niekur neinu, tarsi, nei aš tuos basinus labai vaikštau, nei ten ant tų sporto treniruokti, aš 2 kartus per savaitę einu zumbą. Mes girdėjom kardio. Nu, tai kardio zumba yra. Tarsi, tu 500-600 kalorijų sudegina per zumbą. Ten žiauriai intens yra, žiauriai intens. Nu, ir va, ir žodžiu, ir dar vienen kiek susmoku, ir dar mane pipsinė vandens, ir aš esu žiauriai pikta, aš esu labai, labai nepasteikinusi impuls sveikatingumo klubo. Kandidatas į prezidentus, jeigu žiūrit. Kuris balsu. Nežinau, tai va, aš norėsiu, kad per rinkimus pakalbėtų apie šitą dalyką. Žemaitaitis, man atrodo, toks, kur tikrai pistų protą, kad blėt, mes padarysim. Jo, ja, jo, ja, manau. O pala, Žemaitaitis eis prezidentas? Jo, jo. Bet Žemaitaitis... O tai surinko parašas? Jo, surinko. Taip, taip. Bet Žemaitaitis man nėra, taip, tas, kur labiausiai aš nustebęs, ką tu ten veiki, Vaitkus. Vaitkus, jisai atrodo, nu, pavyzdžiui, aš kai žiūrėjau LRT debatus dabar, mes kalbėjom su vienu klasioku, jisai tiesiog atrodo, kad jis ten stovi ir smirda. Tiesiog stovi ir smirda, nieko daugiau nedaro. Tavo palidolių paduoda, aš neiširdies našais. Jo, toks ir kalba jisai tenais, nu, aš neįsivaizduoju, kaip veikia jo smegenis. Jis netgi nebuvo patenkintas, jį Janutinę pasikvietė ir jisai net nebuvo patenkintas Janutinę. Kur, jeigu jau kviečiu tave Janutinę, ten, pavyzdžiui, Žemaitaitis buvo pas Janutinę ir taip toliau. Lemba BFF'ui dabar Žemaitaitis Janutinė, nu, jo. Gal net galimai duodas. Bet Vaitkus nebuvo patenkintas Janutinė ir jos klausimais, tai ten iš vis jau... Gal dėl to, kad lietuviškai paklausi, ne rusiškai? Gali būti. Nu, aš tikiuos, man labai tikėčiaus, kad į antrą etapą aišku, to nebus greičiausiai, bet vis tiek tikėčiaus, kad išeitų Žalimas ir Ingrida. Pamiršu. Oi. Man žinai, kas yra su Žalimu, kodėl to kiekvieną sakinį turi paradėti. Na, aš kaip teisininkas, nu, sen jau mes žinom, kad tu teisininkas, nu, nereikia kas kartą kartot. Bet žinai, bet
Nu jo, bet tai nu, tai nėra gatvė gėlė, irgi teisininkas, jis advokatas buvęs, kad ir kokio, kad ir kokio plauko. Nu, bet tai, žinai, ne, tik kad vieną frazę pasako, nereiškia, kad blogas. Ne, tai man patinka Žalimas, man gaila, su kokie jėga jis eina į... Jo, būtent. Ir man tada aš tos partijos vakarėlė pasirodysiu. Jėga, Laisvės partija, žinoma. Aš tai balsavau nuo rinkimus už Laisvės partiją, atsimenu. Ne, ne, nepykit niekada gyvenime, atsiprašau. Jo, aš irgi atsiprašau, man tikrai patinka jūsų idėjos, bet labai nepatinka jų įgyvendinimas. Nu, tai matai, dabar mes pamatėm, nu, aš tada, žinai, nematėm, kai balsavom, kaip bus įgyvendinimas. Na, aš, žinai, tu Laisvės partija labai daug ką papirko su... Dūmais. Dūmų dekriminalizavimu. Detektorium. Dūmų detektorium. Gerai, tai legalizuojam žodę, bet kiekvieną chatą turi būti po dūmų detektorių. Ai, padar, taip turi būti. Yra, jau turi būti. Bet mane nėra. O... Čia blogai, ne? Jo. Žiauri blogai. Jo. Aš atsimenu, sinomau chatą, aš sakau, pas jūs yra dūmų detektorius. Nu, tipo, nu, va, ar turi klausimą? Tipo, ir tai buvo tokio, o kam? Nežinau, kad bet nemirčiau. Bet tai nėra privaloma dabar. Taip, tai man yra esmė, kad privaloma. Tai aš atsimenu savo, pirkausi, atsivežiau. Ir taip, bet mane kreivai, ir man atsimenu mano kambariokę, tada kreivai žiūrėjo ir vis tipo, prie ko čia dūmų. Aš planuoju naują būtą, naują gyvenimą vietą įsigyti, tai pizdutą. Įsigyti? Nu, taip. Iš kur tu pinigų? Iš kur visi, kodėl aš plėt dirbu, paskalą darau turą ir aš pastoju neturiu pinigų? Tai pasim paskolą parduot šitą. Iš kur, man kas man duos paskolą? Aš neturėjau dabar jau... Svetbankas, kuriame dirbai. Aš gali būt, kad kol išėjai diskutavot, iš kur tą paskolą gaut, gali būt, kad supratau, iš kur tu neturi pinigų. Pavyzdžiui, tavo džimas kainuoja 9 eurų per mėnesį. Vanduo 5 eurų. Vanduo 5 eurų. Nagai kiekvieną mėnesį, kas 3 savaitės, tram 5 eurų. Mes jau su Laura skaičiavom, kai buvo, tai kuro 500 eurų. Jo. Laura ne kurva, tai kurva čia išsireiškimas. Vita kurva. Jokau. Čia kaip komentaras mane užpiso. Rimtai, kur rašinė, nėra Vitos podcast'e, Laura geresnė. Nu, blėt, užsipiskit, na, kiek galima. Kitam podcast'e, Laura, Dragumite, Vita Žyba vienoje laidoje. Taip. Prieš taip. Arūną Garšą ir Kristoforą Vaidutį. Nežinau, kas čia bus. Čia bus rimta. Aš tikiuosi. Greičiausiai darysim varžytuvės, kas geriau nusidažo. Jo, jebalniką. Ne, aš tiesiog tikiuosi, kad jūs pradėsit laižytis, bet nu, tu su Garšą, o tu mes žaisim butelį tiesiog. Ble, jo. Butelį žaiskit, tiesiog 2 valandos butelį žaiskit. Žinai, kaip Garšva žaisto? Kur? Taip pat suka. Ir tu bus. Ne, tai ten ro... Jo, tai mes sakėm su Garšu čia atinom, kad sakau, nu tai va, bus 2 ant 2, žinai, kiekvienam sakau, jo, savo šeimu, jeigu jūs jau dalinkite, esu. Jo. Bet jeigu jis turi vaiką, tai nežinau, tai... Jo, ir žmona, man be vyrui. Tai o šiek, žinai, kaip rankiamas veikia, esi... Jo, kai su tėvais gyveno, nes tėvai net tokie turtingi, kaip jis, žinai, jie tik tai stiltą gali, jeigu jis gali spintas be rankinų pirkti. Blet, bet tas stiltas užsuktas irgi kaip rankina, aš žinau, kad čia ženklas. Jo, gali būti, kad jiem PTSD, tiesiog yra nuo rankinų ir todėl rankinų nėra pasi... Pavyzdžiui, jeigu jis niekad nenešė savo žmonos per tiltą irgi. Dėl to, kad Palango ne tiltas, o tenai yra lieptas. Prieplauka. Ja. Nu. Ja. Šiaip dar kalbant truputėlę, pirinkimus tu užsimeni, kad bus referendumas, bus pilietystės, bet pilietybės, bet yra dalykas, man atrodo, kad per mažai kalbotės. Aš visiškai negirdžiu apie šitą. Seni, aš kaip tik važiavau iš impulso. Ai, vakar mes šitą, taip, vakar mes pradėjom, nu. Taip, netikėta, aš iš sporto klubo ir netyčia, nu, ėjau per radijos stotis ir pasijungiau vatnikų radiją. Tiesiog pagavo ir tada diskutavo vatnikai apie šitą dvigubą pilietybę. Koks yra vatnikų radijos? Aš nežinau, nerodė, nei nieko, tarsime, ir aš laukiu, nes laukiu niekur net nepavadinimą, va, jam nepasakė. Emras. Ir žodžiu kalbėjo apie tai, kad tai bet jūs suprantat, kad dabar ta dvigubą pilietybę teisins. Tai dabar žiūrėkit, ateis, žiūrėkit, vokietis kažkoks turės ir Lietuvos ir Vokietijos. Va kaip Rusija atėjo pas Ukrainą ir sako, mes savo piliečius ginam. Ateis vokiečiai, paims Lietuvą, ateis Lenkai, paims Lietuvą, nes sakysime savo tiesiog piliečius. Tiesiog pūkas FM klausiai, man atrodo. Gali būti, nežinau, bet ten kalbėjo su signataru kažkuriuos... Pūko radijas. Mano yra guilty pleasure įsijungti Pūko radiją. Kur tiesiog senis iš pradės ateina iš šito, įsijungia visą aparatūrą, tiesiog pizdėlina, su tokia kučka lapo ateina, tiesiog visą dieną sėdė. Jo, ten skambina, ten pasikeitina. Tai čia, ir tada ten pradėjo irgi,
Nu ir dabar su ta dvigubo pilietybė. Tai pažiūrėkit, tai dabar vieną dieną lietuvis, kitą dieną karusas. Tai, nu, tai natūralu, tai dabargi vieną dieną moteris, kitą dieną vyras. Tai žinai, tai pas mus jau, jeigu taip galima, ir taip ar aš klausau toje, blėt, aš dievinu šitą radiją. Tai, tai nepanašiai buvo, kai ir ten dėl žemės pardavimo užsieniečiams irgi buvo, ten, kur atsimint debatai ir profesorius Landsbergis ten. Jam kažkas ten, kažkoks irgi išprotėjęs senis sako, nu tai ateis vokietis ir nupirsta žemės Landsbergis. Tai neparduok, man. Tai neparduok. Lė, kaip čia gali būti. Ir žinai, kur tiesiog laudino žmogų, ką, ką, kur net neturi. O tai už, už ar prieš, aš tai... Už, aš tai už. Už visiškai. Už. Nu, tipo, nes vat, pažiūrėk, kiek yra, kurie gyvena užsienį lietuvį, nors, tipo, jo, jie galėtų, nu, vat, balsuoti. Būtent. O garžins, tai ilgauskių pilietybė. Geras klausimas, bet, nu, nebūtinai tik dėl balsavimo. Man šiaip tiesiog atrodo, nu, pavyzdžiui, tarkim, kaip pavyzdžiui, ten paimt kokią ten matą buzelį, žinai, kur bachuriukas, tipo, lietuvių kilmės visiškai, ten, tipo, tėvai lietuviai, pats lietuviškai irgi supranta, aš nekar taip toliau. Ir tiesiog to, iš tos pusės, kad, pavyzdžiui, tiesiog belenkoks didelis talentas, kuris šiaip galėtų, žinai, taip pagarsinti po Lietuvą ir taip toliau, bet tada, kai, nu, kadangi gimė Amerikoje, jisai įspausia jau ir irgi tai, tokį pasirinkimą, žinai, arba, taip, taip. Arba. Ir, nu, nežinau, man netrodo, kad džiaulis skaudėtų, jeigu jis turėtų ir amerikietišką pasą. Jo, bet o jeigu tai yra Baltarusiai kokie nors... Ne, tai ten sakė, kad, tipo, eitų... Kokie yra rėmai? Tai sakė, neagresyvių šalių. Tipo, kad neagresyvių šalių dvigubą pilietybę būtų. Neagresyvių. Amerika. Ka, nu, kada nu, Amerika, beje, neagresyvių šalių. 90, 90... NATO. Nu, ką bombardavo Belgradą. Nu. Apie ką mes šnekam? Bet ten buvo visai man ta mintis tokia, Irakas, kad... Beje. Šiaip žiauriai jakinga. Man labai jakinga buvo dabar, kai Iranas Izraelį atakavo. Žiauriai jakinga. Buvo, nu, ne, pats faktas, pats faktas nejakingas. Ne, šiaip tas Iron Dome'as, kurio čia labai gerai ten veikia, ten labai daug numušė viso to tų raketų, bet man labai, aš tik tokią žiūrėjau, man tai tik tokią išmetė tavo naujienų šaltinis. Kaip Bideno administracija, ten, tipo, žinai, tipo, ką jūs sakote ten Iranui, žinai. Paltukas naujienas praeškia. Nupėzė, tas kurva. Kristė, subombardavo Izraelį tas Iron Domes. Tapinam. Žiauriai geras impressionas, žiauriai geras impressionas. Wow, tu atradai savo sritį. Man patinka Baltukas, aš su juo be messengerį susirašiau, aš norėčiau su juo... Aš norėčiau, aš žiauriai irgi norėčiau su Paltuku, aš labai didelis manas Paltukas su. Blet, man geriausias buvo, kur Paltukas šnekėjo su Marčiulės. Žinai Marčiulė? Ne. Beje, Marčiulė, wow, graži moteris, kur šneko su Marčiulės motinas. Na tai duodat man tą Marčiulę. Sako, nu tai jeigu eis su tavim, a duos pėst. Sako, nu čia jeigu jinai duos. Jeigu jinai neduos, jūs duosit. Bet žiauriai, man tikrai, aš labai didelis fanas esu. Jis yra belenkoks pozityvus tiesiog. Jo. Labai atrodo geros širdies, man žiauriai patinka Paltukas, aš tikrai žiauriai didelis fanas. Jo, dėl to vaikiuką labai stengiasi. Jo. Jūs čia visą istoriją turite. Nu kurva. Jo, man šiaip labai jokinga buvo, kai jisai tenais, jie darė tą kažkokį laivą, kur surinko ten gal 4 eurų, kas taip visai nemažai yra. Ir ten sukėlė skrinšotus, taip kaip pervedė, žinai, taip tas babkes. Ir po to įkėlė į TikToką postą atskirą, taip kad, taip, blėt, kaip zaibys, sako, gerai, pasistengiam dėl Adamuką, žinai, sako, padarom dar vieną, žinai, dar vieną, taip nori, kad Adamukas pat vaizeriuko paragautų. Aš noriu, kad tas berniuks pasveiktų. Sėdys, blėt, savo tranzitę, nakui, gerą, pasistėpęs būt vaizeriu. Tu kiek šiandien išgėjai? 20! Tapinu. Labai patinka. Tai va, grįžtant prie Irano, aš žiūrėjau, nu, tipo, buvo, man atrodo, kad ta Harris, kurio čia Biden administracijos ta viceprezidentė, jos klausė, tipo, kokią žinutę ten turi Iranui, žinai, ir jinai, tipo, don't. Simply don't. Mm-hmm. Ir po to buvo palyginimas, kaip Trumpas tiesiog stovė prieš ten auditorijos žmonių ir tiesiog I'm gonna bomb the shit out of them. Man tik kažkodėl metė, man YouTube'as pradėjo mest, kad Iranas bombarduoja Izraelį, ten socialinės reklamos. Mm. Ką, nakui, kad Lietuvoje čia dabar mane Iranų grasinat, kas kaip šūdas.
Bet, žinai, sakau, apie tą dvigubą pilietybę, man iš tų vatnikų pokalbą vienas dalykas man užstrigo. Tai tipo sako, jeigu kažkur, tarkim, pagrobė pilietį mūsų, ne, ir duri dvigubą pilietybę, kuri valstybė tada tu yra atsakinga už jį? Nu, tipo, vat, man tas, žinai, kur tipo būna visokių, ten, žinai, nu, vat, nelaisvę paima. Tai vat, tarkim, nu, vat, Vokietijos ir Lietuvos bendras, nu, tipo, dvi pilietybės turi, tipo, kuri atsakinga, kuri turi derėtis kaip kas, vat, žinai. Nu, galim paklausti Gabrieliaus. Jo, kur sėdė Nausėda su Šolcu toks. Blet, net nežinau. Žiūri, kas daugiau pinigų, kam aš... Nes, žinai, jeigu skirtingas, skirtingas pozicijas, Šolcas, jeigu turi... Šolcas, bet pas mus tų turkų dar kurie yra. Geras klausimas šiaip, iš tikro, bet aš tikiuosi, kad nė vieno iš jūsų nepagrobs ir nereikės spręsti šitos problemos. Nes, nu, vat... Jo, nes jeigu pagrobė Lietuvos pilietį, tai mūsų spės paėgos turi gelbėti. Nu, bet jeigu dvigubą pilietybę, vat irgi... Nu, jungtinis eskadronas. Nes, žinai, gali būti, kad, nu, vieni norės derėtis, kiti nenorės, ir, vat, taip, po kurios valstybės atsakyvė. Tai čia, nu, taip, vat turėtų, nu, vat, kaip sakė, kad čia dar neišspręstas klausimas šitų, taip, nu, prieš referendumą turėtų išspręsti. Tai man šitas buvo užkabino šitą mintis, kur, taip, blėt, jo. Nu, čia taip, aišku, retas dalykas, bet toksai reikėtų pagalvoti apie tokius atvejus. Tai kažką ir iš vatnikų radio galima pasisemti, apparently. Bet mane už... Nu, va, čia jau kitos žodžiai. Jo, jo. Dabar šitą iškirps tiesiog visur dės. Jo, vatnikų radijas kartais yra zaibės. La, la, la. Tai gal prie klausimą. Jo, gal prie klausimą per. Blet, ne, davai, ne, šito nereikia, prašau. Eiktina, nu gerai. Gerai, taigi. Vyto kitoje vaidojo pas pūką sėdė. Kažkodėl klausimą, nu gerai, pirmas buvo, ai, čia tavo patys, lohas. Gerai, pirmas klausimas buvo, ar bijai Emilio? Kodėl turėtų? Kas čia buvo tarp jūsų? Ne, ne, šiaip Emilis... Šiaip baisu biškai buvo man vienu metu su jo būt nuo visų jo vartojimo papildų. Pas jį būdavo tas, kad jisai labai greit ir labai lengvai redlinino. Tiesiog, žinai, taip, kur atrodo kalbi, viskas normaliai ir per sekundę tiesiog pisa ten, kur aš belenkoj, nu, ten reikia ten klikį, žinai, aš galvojau, kad, nu, sakau, taip, baisu, kad kartais paims tiesiog jis mane sutraiškis, kad kaukolė, kur aš jau pasmoks. Ir, nu, žodžiu, parpantys. Tai, bet... Kas keista visai yra, kažkaip jisai aprimo. Pradėjo, pavyzdžiui, pagirt mane. O ne? Tai čia moteriškas hormonas gal pradėjo veikti. Estrogenas pradėjo. Ne? Nežinau, bet dabar jau, jo, aš anksčiau prieš kokias vis savaitės daug labiau bijau, man dabar daug maloniau yra bendrauti su jo. Nes kaip ir sakiau, nes aš Emilijui video montuoju. Emilijus Laskuotis kaip katina ant kelių pasiėmės glostą. Geras Mindaugėlis. Akis atsipirš. Geras Mindaugėlis. Tau nagučius nukarpo irgi. Jo, tai mes bendravom nemažai, kaip ir sakiau, kad aš jam ten video montuoju ir taip toliau. Bet tu nevarai jo apšydat. Varai kartais. Jo, varau. Ir jo, daug maloniau. Sakau, kažkaip nežinau, kas įsijungia pas jį, bet šiltesnis pasinarė. Aš tau dar skoloju. Išsimėjau. Nesvarbu. Kitas klausimas, kada kojas pjauna jam? Ką? Čia geras klausimas yra. Čia nais tokia, žinai, tipo pending dalykas. Čia toks yra pam ant pam. Kam čia kojas pjauna? Man, kai buvo 16 metų, man diagnozavo osteoartritą. Ten yra kelio girnelės nykimas, kažkas tokio. Ten po to, po metų, ten kažkokios sekvestracijos, chujacijos jim prasidėjo. Ką? Po to ten visokie osteochondritai. Nu, ten belinkokios, karočio, nesumoningos savokos. Man yra chondromaliacija. Ir aš nežinau, ką reiškia, žinok, tikrai neįsivaizdu. Kelio girnelės stebėjimas. Nu, va, nepasisekė. Ir aš, kai buvau pas gydytoją Panevėžy, jisai tipo sako, kad nu, mes neišgydysim tavęs nuo šito tipo, kad dabar tu turėsi. Bet dėl to, kad nenori. Kaip išsiaiškinau, po to, jo. Mes užsidarom po 5 minučių. Tai. Sako, tipo, mes neišgydysim, taip toliau sako, čia nais, nu, tipo, turėsi dabar visą laiką šitą. Nu, 2-7 sako, turėsim. Tau dils tiesiog dabar kelio girnelė, žinai, jinai mažės, po to gali būti, kad galimai ten reikės implanto kelio girnelės ir taip toliau, bet gali būti, kad tiesiog kaulai pradės tintis vienas į kitą. Bet yra tą pačią paprašysit baby, kad padėdintų. Nu, baig, nekalbėk taip.
ir gali pradėti tipo kaulai trintis ir tada tipo kainę kaulom ir tada tiesiog koja per pusę. Bet čia yra toks, žinai, kur sakau, nu, toks pam and pam, nes ir šiaip aš nežinau, kiek čia tos tiesos dabar yra, nes aš buvau, pavyzdžiui... Tu prasme, tau nupjaut kojas norėjot? Nu, čia, gali, jeigu vis, čia blogiausiu, worst case scenario, kurio čia. Na. Bet aš buvau kažkada... Pizdai, su du Lietuvos stand-up scenai, piratas su akim ir vienas su tiesiog su be kojas. Dviesi, trupiai, ble. Žiauri geras ne, būtų. Ne, nenorėčiau. Ir aš kažkada Vilniuje, kai ėjau pas gydytoje, aš atvariau ir sako, kaip gydė tave? Sakau, niekaip. To prasme, sako, niekaip. Sako, tau 16, tau tipo jaunam diagnozavo, sako, tau dar galėjo viską, sako, nu, tipo, pataisyti, sako. Tu dar, Mindaugai, tu kai... dar galėjai vaikščiot. Nu, sako, tipo, tipo, kai jaunas esi, kai tais pirmi apčiupimai, žinai, tipo, yra visų tų nesąmonių, sako, galima, sako, pagydyti visą šitą, žinai, sako, keista labai, sako, kad, tipo, kad nieko nebuvo. Gali vardinti, kurioje čia ligoninėje tau taip diagnozavo ar negydė? Čia Panevėžyje, Panevėžyje, nemanau, poliklinikai, neatsimenu gydytoje, bet vyras buvo, nu, žodžiu. Kurios srities specialistas? Neatsimenu. Specialistas labai gerai skamba. Bet įdomus faktas, aš buvau, nu, aš reguliariai pakankamai ten kartą per metus ten bent jau einu, žinai, pasitikrinti kokią situaciją. Ir dabar neseniai buvau ir gydytojas sako, kad aš noriu, žinai, tipo, kad padarytumėm Laimo ligos tyrimą ir kad nugaras MRT padarytumėm, nes ten kažkas ten kračiai su nervais ir taip toliau, kažkas žodžiu nepatiko jam. Toks stresuoji, ir patikrinti, sako, norėjau. Ir padarė nugaras MRT ir pasirodo ta chuinė, kur kojas yra, jinai po truputį į nugarą persimeta man dabar. Tai aš taip byru, taip greit byru, tu durnas. O kurva. Ja, reikės egzoskeleto tau. Nu, arba... Tavo esame mintę stand-upins, kaip tu atsidėti su mygtukais. Stevenas Hawking. Ja. Šiaip Amerikoje tai žiūri populiarus yra žmonės, kurie ateina ir iš telefono leidžia savo bitus, kurie nebegali šnikėti. Bet tu tik negalėsi vaikščioti, tai tu galėsi šnikėti. Žinai, bet aš kažkaip... man jau, na, tipo, aš iš šitą jau dabar kaip į bairį irgi žiūriu, nes... O tai yra gydymo būdai dar ar viskas? Aš nežinau, man dabar reikia vėl ten pas kitą gydytoją ir taip toliau, nu, tenais, nu, tiesiog... Kaip praverstų turėti realybį daktarą Hausą dabar. Nesusto, ten visiškai, tipo, tiesiog nesustojantis yra tas gydymo maratonas, bet... Sakau, aš tiesiog, nu, tipo, man jau, man gal, kai, tada, kai diagnozavo, ten gal 16, sakau, metų man buvo, aš tada dar, tipo, ir klodavau, ten sportuodavau, žinai, tipo, ir taip toliau, ir tada ten sako, kad, o, nebegaliu viškai nieko daryti, žinai, gal tada, žinai, tipo, truputėlį liūdna buvo, bet aš pergyvenau tą ir kažkaip susigyvenau, nes, nu, yra tas diskomfortas, tiesiog, yra nuolatinis skausmas kojose ir nemalonu tiesiog yra, ir kažkaip susigyvenau su šito, ir dabar sakau, tiesiog šitą kaip į jokelį žiūriu. Nu, bet yra, kodėl kiekvienam miestelį turi būti tas vienas gydytojas, kuriam pohan visko. Visada jo. Kiekvienas miestelis garsėja, tarsi pas mus Kupiškiai yra vienas, kuris, nežinau, Dražbar kažkoks, tipo, kad sako, visi ten švengdo, kad traumatologas, kad nuvaro, tipo, vapšė pohui, tenai yra, kam sugipsuoja ne tą ranką pastovi, tenai, žodžiu, nu, visiškai netaip diagnozuoja, nu, tai va, pohui yra. Ir vis kiekvienas miestelis, kiek girdžiu, turi tą vieną daktarą, kuris gan svarbus būna. Aš nežinau, Panevėžy, žinok, net ne vienas toks yra. Aš kažkada irgi nuvariau, tipo, dėl tų kojų į pas gydytojus, į polikliniką. Ir... Sako, nu, atėjai, tai taip ir išeisi. Ir aš išėjau iš tenais, tipo su žinia, kad arba man meniskas plyšęs yra šiuo metu, arba auglys keli, žinai. Ir po to vėl praėjo pakankamai nemažas tarpas, tipo laiko, kur pasirodo nei vienas. Ble. Nežinau. Man tai visą laiką su gydytojais sekdavosi, nes mano mama poliklinikoje. Gražus ir fainas. Ne, nes mano mama poliklinikoje dirba. Na, tai va, pablatu visą. Šiandien beje dariausi kraujo tyrimą ir pizda man. O kas tu? Man yra... Papasak, grešiai nupamyžiai. Eik, man yra... Pala. Ne, tai viskas gerai, tegul myžą. O tu nežinosi istorijos? Tai gerai, mes jau kalbėjom. Myžk atsidarės duris. Jo, koridoriai. Tai... Į šitą, į buteliuką myžk. Po to parodysi savo šlapimo spalvą, mes patyrinėsim... šaltas, sakė? Šaltas. Blet, čia būtų jau blogai. Tai žodžiu, man yra išsekimas žoskas, geležies yra lygis nukritęs ten
dugną mušą, vitamino D nerasta. Ne, nu tai žinai, mes visi dugną mušam jau čia. Jo, jo, D, nu, vitaminas D nuo žodžio dugnas. O, taip, ala, tai tipo, gėlė... Turėjau lašalinę statyti, nežinau, kodėl neišrašė ir dabar ieškau, kas galėtų pastatyti, nes esu tarp nualpimo ribos. Aik tu, nahui. Jo, nu, biškiai čia užgraninta yra gyvenime. Nu, tai tu dar vis dirbi, dar filmuoji. Dar filmuoju dachuje, dabar nufilmuojam šitą ir varysiu pasirodyti, pasiesaitį varysiu dabar. Rytoj iš ryto atsikeliu, 9 paėmų egį, važiuom nergautą Lietuvą filmuojam. Ir dabar dar trečiadienį 10 dienų į kariuomenės pratybas išvažiuoju. O kur visi kas dingo iš nergautos Lietuvos? Jis jau priragavo. Prisiragavo. Suvalgė laidos biudžetą, sakykim taip. Tai Vaitekūnas ir Tiškevičius yra pigiau nei Visickas. Ženkliai. Gerai. Ženkliai. Tai dabar ieškau, kas lašalinę pastatytų, tai rytoj jaučiu, važiuosiu. Nu, aš tikiuosi, kad tu liksi gyvas. Turėčiau, turėčiau. Nu, taip, šiaip aš pagal savo metus dar stipriai varau ten ir su sportais, ir su darbais, bet jau... Nu, pats, jau mamai aš dabar jau paskambinau, kur jis sako, kada ateisi pastikrinti, dabar jau aš paskambinau pastikrinti ir labai faina buvo mano gero draugo mama ima kraują ir dar nori, kad pūjus pasiskiepiau ir sako, čia kolegės tave žino, sako, labai faina, girdžiu už nugas, numeriuką paprašėjau ir aš nuėjau susimokėti už skiepą, grįžtų, parodyt, kad susimokėjau. Ir jau stovė, nu, galim nusifotkinti. Faino, žiūri. O, žiūri, kiuot. Galėt lašalinę nemokamai pastatyti geriau. Galbūt čia jau gyvus. Nori toktis dar. Blamba, kai būtų faino, jeigu galėtų lašalinę žmona pastatyti, ką? Galėtų šiandien. Ir ne tik lašalinę. Grįžtume prie klausimą. Apie meniską. Taip, dar vienas klausimas. Kaip sekėsi vairuoti su Maybachu? Žiauris. Žiūrėk, aš turiu dar klausimą. Su kuo yra sunkiau? Su Maybachu ar su Mikaičiu? Oi, ženkliai sunkiau yra su Maybachu. Ane? Jo, ženkliai sunkiau yra su Maybachu. Jo, nes mes su Vytu, jo, mes važiavome sveiką vienam tuktukai, bet žinai, tenais, nu, mes visi adekvatų žmonės esam. Ne, tiesiog man atrodo, aš ne viską žiūrėjau, bet atrodo, kad nu, nebuvo jūs ten belia kaip visi suvaibinę, tik dėl to. Nu... Faktas, kad tenais buvo, žinai, taip, įvairiausiai tenais žiežirbu ir taip toliau, bet jo, žinai, taip, tu nuolatinį įtampo esi, tau žiauriai nesiseka, žinai, taip, ir taip toliau, tai nu, sunku tenais buvo, bet su Maybachu čia nais, tai man visiška beprotybė. Mes... Aš vesiu, kas nežino, tai Nedas Imantas ir Mindaugas Laskovas, kai Maybacho mašiną sudegė Olandijoje, sugalvojo nuvažiuoti iki Olandijos ir persivežti Maybachą su jo pana. Jo, jo, Zimka paleido į YouTube video, tai galite pas Zimka kanale pasižiūrėti. Tai tu vairavai, kaip spratu visą laiką. Jo, nu mes pasikeisime į priekį nuvažiavom, bet atgal aš tiesiog norėjau būti kuo labiau užimtas tam, kad kuo mažiau dėmesio kreipti Maybachą. Tai aš tiesiog sakau, aš galiu vairuoti, tipo, jokių problemų ir viskas. Bet kas yra, kas... nu, vienu metu mane jau visiškai išvedė iš nervo, žinai, kur mes važiuojam iš zoologijos sodo į Berlyną, ten 600 km, žinai, gal ten 5 valandas mes dabar sėdėsim mašinoj ir, nu, turi susitankęs savo, kad 5 valandas sėdėm mašinoj. Kas 20 minučių, nemeluoji, kas 20 minučių, kiek čia kilometrų lygo? Kada čia būsim, kiek čia dar važiuoti? O kiek čia dar valandų mum? Ir kas 20 minučių jisai. Ir jisai tiesiog kaip asilas. Tas asilas. Antroji dalyje asilas. Ir aš sakau, vienu metu tipo, jau praradau, žinai, kantrybę, aš biškai pasigarsinau muziką, tam, kad galėčiau rėkti ir jis negalvotų, kad aš rėkiu ant jo, o kad taip perkiu muziką, žinai. Ir aš pasisukau, taip, muziką pasigarsinau ir pradėjau, nu sakau, nu blėd, nu mes neatvažiuosim, tipo, greičiau, jeigu tu klausinėsi, kas 20 minučių, kada kiek mum liko, sakau, neatvažiuosim, žinai. Gerai. Gerai, na, nešustrinau. Bet išpiso, bet, tipo, ai, jūs parvežėte iki trakų tenai. Jo, iki pat trakų. Bet, nu jo, nu varginanti labai kelionė buvo. Aš per tas 3 dienas, kiek mes praleinom su juo, aš tikrai, nu, labiau išvargęs jaučiaus, nei ką mes, tipo, Indijai keliamom. Bet tiesiog su jo kaip su asmenybė truputėlį sunku būti, nes, nu, irgi ten Zimka truputėlį yra pasakas, bet aš, nu, tiesiog jo personažas, jo charakteris prarijo visiškai ir nu, metodinis vaidinimas suvalgia artistą. Jo. Nu, jo, nu, taip, žmogus patapo savo asmenybę, nu, taip, sukurta.
O aš dar atsimenu iš universo laikų, jis jau metais jaunesnis už mane. Buvo istorijos fakultete. Jo, tvarkingas, su marškinukais. Bet man taip keista, kad jis fucking studijavo. Gal visiškai, tipo, jisai ta, čia. Blet, kaip žodį, neveikia galvoje. Atsiprašau. Akademinė prasme jisai, tipo, tikrai jo, jisai, platingas yra. Jo, jisai tikrai gudrus yra. Ir šiaip dar kas yra dalykas, pavyzdžiui. Žinai, istorija, yra istorija toks mokslas, kur tau geros atminties dažnai užtenka ir, tipo, gali ten interpretuoti, neinterpretuoti, ten, žinai, loginio mąstymo per daug nereikia. Dėl to aš irgi mokiausi istoriją, akivaizdu. Tai jisai, tipo, nuiskėtas istorijoje. Yeah, yeah. Bet šiaip kas nustebino tą kelionį, tai... Bet vėl, aš pakeičiau truputėlį nuomonę, nes Gedra Karočiai tenais dabar tik to, kai irgi nesąmonės apie tą patį domuką, žinai, tenais išpratėjo irgi visiškai merginą. Bet tuo metu, kai mes važiavom, Gedra atrodė kaip žiauri, žiauri normaliai ir žiauri melodijas merga, kurios minusas yra tai, kad jinai žiauri negražiai yra. Vienintelis minusas, taip atrodė, nes jinai suprato, kur jinai yra, jinai suprato, ką jinai daro, žinai, tai buvo, atrodo, kad jinai gaudosi visoje situacijoje ir man atrodo, kad jinai tiesiog norėjo tapti populiari, bet dar nežinojo, kodėl jinai norėjo tapti populiari, žinai, ir man atrodo, kad per Maybachą yra, nu, labai lengvas kelias į populiarumą, nes jeigu tu esi Maybacho merga, tai, nu, žiauriai, žiauriai daug žmonių iš karto tave žino. Tai jo, tai, bet nu, dabar sakau, aš nežinau, kas jį ten atsitiko, bet irgi nesąmonės pradėjo ten šlikėti. Nu, bet tai, žinai, irgi personažai pisos iš TikToko video. Man. Gerai, klausimas, Mindaugui, ar palaikai lygias teisės? Tai aišku aš, kodėl. Lygias teisės, tarp ko? Tarp ko. Ne, aš pradėjo, labai... Pastebėjai, kai jam pradėjo klausimus ir pradėjo plaukus teisės. Bet ne, aš, debatose jau neišsisukinėtų. Aš visiškai palaikau lygias teisės. Aš netgi turiu universitete feminizmo seminarą. Ką? Čia rimtai toks yra? Jo, jis yra pasirenkamasis. Aš pasirinkau savo norą mokytis feminizmą. Aišku, gal ne visai savo norą, nes aš tiesiog pražiapsojau, kada rinktis reikia ir tada, kaip prisijungiau sistemą, nelabai kas lygia buvo, tai tiesiog ėmėjau kas lygia. Puodų žiedimas ir feminizmas. jo. Bet ne, šiaip nepatinka man feminizmo seminaras. Bet aš labai, aš myliu moteris, palaikau visą širdim, bet tas... Man atrodo, kad feminizmas dabar truputėlį yra išėjęs į kraštutinumus. Labai radikalus. Ai, tik dabar? Nu, bet nu, šiuo metu, nu, tipo, dabar jis labai labai radikalus tiesiog atrodo. Kur... Ne, tai yra atskirų sričių yra, kurie radikaliai yra, nu, jo, kurie yra, ne. Jo. Bet be feminizmo moteris nebūtų gavusios balsavimo atėjusio viso kito. Čia yra visiškai feminizmo darbas. Pirmoji ta feminizmo banga, ten ar antroji, ar trečioji, jos svarbios yra reikalingos ir viskas okeitame, bet... dabar tiesiog kartais atrodo, kad, kaip ir sakiau, yra tas radikalus labai feminizmas, kur labai dažnai... Ar mes esam už lygias teisės? Vita, aš klausiu. Nu, aš tai taip, nu, aš, pavyzdžiui, esu feministė, bet aš nesu radikali feministė, aš tiesiog tai noriu lygiau... Tai tu esi už tai, kad ir merginos būtų šaukiamas į kariuomenę? Jo, aš, jeigu mane šauktų, irgi varėčiau. Jo, o vat, pavyzdžiui, seminarė, aš girdėjau vieną kartą tokį mintį, kad kariuomenė yra tiesiog, kad kodėl nereikėtų moterų šaukti kariuomenę, dėl to, kad kariuomenė yra labai daug seksualinio priekabiavimo atvejų visokių. Ir aš sakau, nu, bet ar tada mes nepradėjom traukti faktų iš šiknos, žinai, tipo aš... Nu, žinai, visur yra seksualinio priekabiavimo atvejų labai daug. Statistiškai yra normalu, nu, tipo, šiaip nėra normalu, net bet Indijoje tau keliant buvo seksualinio. Statistiškai yra normalu, kad yra kažkoks tam tikras atvejis, bet jisai, sakykime, bet aš negirdžiu iš kariuomenės, kad ten kasdieną eitų, žinai, tipo, kad oi, čia kažkas prie... Tai nesikreipia, bijo, kad supis karjerą, labai daug moterų nesikreipia, nes bijo, kad supis jom karjerą. Nu, gal. Ir... Šiaip, ne, mano keturis draugės yra išprievartautos ir nei viena nesikreipė, nes bijojo tiesiog. Ir viena kreipėsi, atsiminu, pasisakė savo tėvam ir tėvai netikėjo. Čia bus smagi tinklalaidė. Ne. Okay. Tai žodžiu. Gerai, kitas klausimas. Koks Mindaugo zodiako ženklas? Čia jau panas klausimas. Bet visą laiką būna šitas, ne? Ja. Atspėkit. Kaip manot, koks? Žuvis. Nežinau. Mano brolio žuvis, taip kitko. Vienas iš brolio. Nesibėgėdė. Tai turėtų būti kažkoks, kokie ten rusiški zodiako ženklai. Tu šis, ryba. Tu pagal Grigorijaus kalendorių gyveni ar ne, nes tipo ten rusai. Ne, aš tu patus atšetikas ar katalikas? Katalikas.
katalikas, jo. Aš esu krikštytas, mano krikštatėtis, tarp kitko, kunigas yra. Argentinietis. Argentinietis kunigas, jo. Čia tas, kur Lietuvoje yra argentinietis kunigas, jo, tas žymusis ir tavo krikštatėvas, o gali kunigai tik krikštyt vaikus? Ką? Tai kunigai tai, tai ir krikštė. Krikšto tėvais, man tai paklausti. Bet jo. Jo, jo. Gali. Ja, tai jis įmokė krikštatėtis ir aš šiaip žiūrėjau, reikėtų žmogus, labai geras pavyzdys, bet nu truputėlį gaila, kad ta bažnyčia visuotinai yra truputėlį, žinai, tokio irgi negražaus kartais požiūrė dėl tų visų irgi prievartavimų ir kitų nesąmonių, bet šiaip žiūrė malodės labai patinka man jisai, o mano zodiako ženklas yra mergelė. Būtų antras spėjimas. Na, mano irgi. Rugsėjo 17. Rugsėjo 17, rugsėjo 23. Nuomenė apie šiuolaikinį jaunimą. Nu, ble, dabar laikykitės. Nežinau. Na, aš nežinau, sakau, man atrodo, kad aš esu šiuolaikinis jaunimas ir... Vape Nation. Na jo, Vape Nation, Huation ir visos kitos nesąmonės. Man atrodo, kad aš apeinu tam tikras nesąmonės, kurios daro jaunuoliai šiais laikais. Nu, įvardink, kokias nesąmonės tu apeini. Nu, gerai, tarkim, aš rūkau cigaretės, ne veipą. Aš esu seno kirpimo rūkime, bent jau, žinai. Pavyzdžiui... Tavo plaukai natūralios spalvos. Mano plaukai natūralios spalvos. Tarkim, aš nevartoju fentanilio. Žinai? Bent jau kiek žinai, kad... Kiek žinau. Savo noriu nevartoju. Savo noriu. Kas yra fentanilio? Čia niukint? Jo. Okay. Taigi ta priemaša, nuo kurios labai mirštava. Jo. Ne, nežinau, okay. labai sunkus klausimas, kokia nuomonė apie jaunimą, nesakau, man atrodo, kad aš esu jaunimas. Gerai. Tada klausimės, Laskovai, kada pas karvelytas užsuksi? Ai, čia sesės karvelytės, irgi iš Panevežio, linkėjimai sesėm karvelytėm. Kas yra sesės karvelytės? Seni draugai, mes susipažinome. Sesės karvelytės? Panos, kurias balkonė užaugino. Ne, šiaip žiauriai kieti, sesės karvelytės buvo, žinot, visą laiką kažkoj, tipo Hebrai yra kažkoks vienas rugelis, kur visi vakarėliai pas jį namuose vyksta, ir jie turėjo milžinišką namą. Didesnių žiegio? Ir mes, Didesnių žiegio? Jo. Jo. Jis dar bet surankinam spėjo. Jo, surankinam. Ir senos statybos, žinai, tai gal ir didesnis, bet tikrai nebrangesnis. Bet ten mes varydom, ten loždom pokerį, ten švesdom, ten naujus ir taip toliau, belinkiek vakarėlį esam turėję. Tai, kelių metų jūs loždot pokerį? 14-15. Solidu. Ten aš iš trečios į ketvirtą klasę, tipo, aš buvau pradėjęs... Žetonais išsipirkai vietą. Aš buvau pradėjęs rūkyti iš trečios į ketvirtą klasę, ne gimnazijos, bet iš trečios į ketvirtą klasę aš jau, tipo, rūkiau. Aš vasarą rūkiau, po to mečiau. Aš prieš penktą klasę jau buvau metęs rūkyti. Aš niekad nepamiršiu, mano irgi klasiokė, jas prigavo rūkant penktoj klasėj. Ir atsimus sėdim ir aukštą, nu, tai Jurga, rūkiai? Ne, aš jau metus. Ką tu, kur penktoj klasė, nu. Jau metus, jinai. Jo, bet čia jis man tiesiog labai irgi dėjo, darė tą įtaką, tas rajonas, kur augau, žinai, nes aš buvau stambesnis truputėlį ir tam, kad tavęs nemuštų, reiškia, tu turi užsitarnauti kažkaip jų pagarbą, o kaip tu užsitarnausi pagarbą, žinai, jeigu pinigais jis, arba prikolais. Pinigais arba dar rūkimų gali. Jeigu rūkai kartu, tada nu jo, šiaip jo, nes iki šiol yra, kur tipo, tu sėdi su Hebra, žinai, ir tipo, nu, varom parakyti ir išeina, ir visi, tipo, tu daug temų aptari, tada grįžti, ir tie, kurie lieka, jie tiesiog būna biškai atskirti. Jo. Aš kažkada turėjau bairį, bet jis niekad neveikia, bet čia, tipo, tikrai istorija yra, kad mano vienas klasiokas gyveno priešais name, ir pas jį buvo atvarę į namus TV pagalbą, ten padovanojo tagį šaldytuvą jam, tėvą iš namų išvarė, žinai. ir aš bet klasiokas labiau dėl teliko džiaugiasi. Šaldytuvą. Ir aš vis tiek, langus irgi, kur aš dar sudėjo, ir aš buvau kieme vis tiek labiau duchas dėl to, kad aš tautinių šokis šokau. Taip? Taip. Jo. Tu su češkiam. Jo. Tai jo. Aš privalėjau rūkyti tada iš trečios į ketvirtą klasę. Bet tu su češkiam eidai parūkyti, ne? Ne, eidau su češkiam. Bet taip duchindavo mane, taip duchindavo kiemę dėl tų tautinių šokių. Ne, kaip. Ten, įsivaizduok, tu grįžti ten, tarkim, vakare, žinai, pe vasarį, kai visi vaikai žaidžia kieme, žinai, ir tu eini ir klausi, kur buvai. Sakai, šokiasi, tautinis šokiasi. Ten aš atsimenu vyresnės panas, tiesiog išsipisinėdavo iš manęs, pareidavo šokti kartu. Ten, o, žiūrėkite, aš Mindaugas ir šoka ten už parankus. Skirbėti. O, žiūrėkite, aš Mindaugas, aš šoku su pano.
Jo, jo, šiaip... Jo. Jo, dabar pažiūrėkit, kur jūs, o kur Mindaugas. Jo, aš su visom savo psichologiniam ir fiziniam problemom. Jo, pas mus podcast'e, kur jos nežiūri. Ar dar gyveni barakė? Jo, gyvenu barakė, sulėti kelėje 4. Kažkada gyvenau 10 aukštė, dabar persikėliau į kitą aukštą, nes mano kambariokai išsikrausti ir aš labai bijau, kad man nakrausius kažkokį bahuriuką pirmą kursį su mėlynais dredais. Tai persikrašau pas kitus klasiokus ir dabar išsikrausti tie klasiokai ir dabar vienas likau. O triviečiam? Achujienai. Triviečiam, bet, nu, tipo, achujienai irgi, kol dar nieko neatkraustė. Bet ir šiaip, mane, pavyzdžiui, paliko vieną gyvent ir išsivežė viską, na. Viską išsivežė. Aš turiu, turiu barakę lėkštę ir poduką, net šakutės neturiu. Tai va. Bet tai nu, čia tavo. Aš tau galėsiu čia iš ofiso duoti. Ne, viskas gerai, žinok, aš pirštais. Dažniausiai, tipo, kas dirbdavo restoranuose, baruose, tai tiesiog prispysdavo iš savo darbovietės visų iš tų įrankių dėkščių ir turėdom. Nu jo, aš tada, kai dirbau dar viešbutį, tai dar turėjau įrankius, tai dar nereikėjo tuo metu. Ai, nu. Nice. Tavęs klausė Paulius, tai kūnas, 9 metais Mindaugas mirė? Nežinau kelintais, bet žinau, kad 1251 buvo krikštas, 53 karūnavimas, 12 šiam buvo durbės mūšis. Pat, gal čia apie Kuzminską, ką tu žinai? Ai, tai Kuzminskas gyvas? Nu, bet ar tikrai? Jo, labai, tu duojimas rekordas daužia. Rekordai, jo, čia kažkada praeitą mėnesį ten gal kem taškų sumėtė, dabar vėl tenais. Ei, tu Kuzminskas kaip juda. Taip. Berankas. Kuz. Mano Lubov visą laik būdą. Man irgi patiko. Žemo, koks. Ir patinka vis dar. Man labai, labai gražus vyras. Klausiu tiesiog, ar neužsisa, kai Emydas tave žemina be priežasties? Nu, tas... Vėlgi, na čia labai įdomus, čia labai įdomu, kaip priema, žinai, taip, tą žeminimą tiesiog žmonės. Aš irgi ne iki galo... Svarbu, kaip tu priemi. Tai va, žinai, kaip aš priemu, yra truputėlį kitaip. Tiesiog kartais... Kartais tas žeminimas, jisai nėra vienpusis. Čia yra dalykas. Tiesiog yra toks bendravimas ir tas bendravimas, jis nėra visą laiką ant kameros. O tai, kas yra ant kameros... Nu, žinai, hiperbolizuotas vietas. Visų pirma, hiperbolizuota, visų antra, nu, kai tu keli dalykus į internetą, kai tu nori padaryti kažkokią entertainmentą ir taip toliau, tu irgi turėti truputėlį slinktis į tos kraštutinumus tam, kad, žinai, taip, surinkti ant tas peržiūras ir taip toliau, visas kitas nesąmonės ir tada, nu, taip, tu aukoji vienus dalykus dėl kitų, žinai. Tai jeigu aš žinau, kad jeigu mano, sakykime, mano charakteris būtų kažkoks tipo labai super duper regular, žinai, tipo bičiukas be jokių išskirtinių dalykų, žinai, ir taip toliau, tiesiog būtų neįdomu žmonėm. O kadangi, sakykime, jeigu aš pasiryštų... Aš tu galvoji, kad dabar tu įdomu. Ne, tai aš negalvoju taip, kad aš negalvoju taip, bet tiesiog aš suprantu, kad aš turiu labai, aš turiu kažkokius dalykus daryti ekspresyviau, priimti kitaip, nei kad priimtų kiti ir taip toliau, tam, kad aš būčiau įdomus. Nes jeigu aš jau vis dėlto neriu į tą visą tipo komedijos sukūrį ir taip toliau, kad jeigu aš nusprendžiu, kad aš noriu bandyti... Tu turi kažkokią savo asmenybę. Jo, aš turiu greuno studijas. Aš turiu turėti kažką, kas man po to, nu, tipo, galės parduoti bilietus ar pritraukti irgi tas pačias peržas, tam, kad aš galėčiau uždirbti pinigus. Tai, nu jo. Nu, bet čia, nu jo, aš suprantu, nes man irgi, tipo, nu, vis tiek mes visi susikūrėjom kažkokį personažą biškį ant vaizdo. Nes, pavyzdžiui, aš nesu ten tokio kieta ar kažkokia tough, pavyzdžiui, aš vakar žinomiau Tomas Guodė mane, bet tiesiog, nu, tipo, pervargus buvau. Nu, tipo, gan jautrų žmogų. Kieta, nieks nemano, kad tu kieta. Gerai. Džiulė, viskas. Atik džiūdyti. Atik džiūdyti. Atik. Nu ir paskutinis klausimės, ar patirties Indijoje pradėjai suprasti, ką panos jaučia, kai jas liečia plaukuotas dėdas? Nu, bet šis toks klausimas, žinai, savo atsakantis, tipo, nu jo, tiesiog tai panos jaučiasi, yra ir tiek. Čia nieko nelabai ką atsakys. Bet matai, tu turi tą tokį veidą, žinai, tokį prievartaujamą veidą. Jo, žinai, bet čia irgi, žinai, taip, yra tas dalykas su visa ta Indija, man, aš pavyzdžiui, aš grįžęs, aš labai, nu, aš mane pakvedė ten Benas į podcast'ą, po to aš buvau savaitės ir čia buvau, tipo, du vienintelį kartą, kai aš kalbėjau apie Indiją. Ir aš kažkaip, tarkim, nei stand-up'ose bandžiau tenais vieną kartą kažkokį bairį parašyti, bet man, aš labai greitai ten, karočio, nustojau įsakyti. Aš
labai, aš niekad nedresinau šito. Dėl to, kad aš labai, labai nenorėjau tiesiog irgi išeiti, tipo, į internetą, kaip berniukas, žinai, tipo, kurį lieti Indijai. Aš suprantu, kad yra tam tikra etiketė jau. Bet čia bus mūsų aprašyme. Bet aš nenoriu tiesiog aukt ant šito, kad aš nenoriu save statyti ant to, kad mane lieti Indijai. Aš galvoju, kad aš turiu, tipo, galiu kažką įdomiau, kažkokių įdomesnių dalykų apie save, žinai, parodyti ir papasakot, žinai, apeinant visą, tipo, tą Indijos dalyką. Bet žinok, taip, dėl ko dauguma moterų irgi nesikreipia, nes irgi, tipo, nu, tu, tau, nu, kaip etiketė uždeda, tipo, tave išprievartavo, žinai, ir net vyrai būna, kurie jau nenorės tam būti ir kažką, ir, nu, tiesiog, va, tai išprievartauta, nes dažnai ir per žurnalistus eina ir visa kita. Jo, šiaip baisu buvo, man nepatiko, liko kažkoks psichologinis, tipo, dalykas galvoja apie šitą, bet jo. Bet tu daug patirčių išgyvenęs, Mindaugai, esi tau ir piso į galvą, tave ir dietė. Aš 22 metų ir aš myręs beveik esu. Ir tavo kūnas yra, literaliai, ta prasme, yra. Jo, aš esu 2 kartus kaktą prasiskėlęs. O aš esu 2 kartus susižadėjęs ir Buu, karosia. Prieši, ačiū Mindaugui, ačiū Vitai. Dar ačiū, kartą užėkite į nevyriausybinės organizacijos pilietinio atsparumo iniciatyvą. Video prašyme ir atsivežkit NATO karius į savo miestą. Taip. Ne bam, bam, bam daryto, atrasit kažkokių naujų įgūdžių, išmokės jūs kaip orientuotis vietovėje, ir atrasti kažką. Saugiau. Jo, pasimatysim po 2 savaičių, kai grįšiu. Jo. Irgi iš NATO pratybų. Tai. Ir mes tada jau kitam būsim su... Jo, su Laura ir Arunce. Tai irgi užkursim, manau, ir klausimų vyra moterim. Žodžiu, ačiū dar kartą. Iki. Čiau. Ačiū. Niekas neruošta.